netrukus laidoje. Nuo pačių pirmų gyvenimo dienų užsikimša, kai mes negalim verti, kai norim. Mums sako, per garsiai nekalbėk. Mhm. Nesijuok. Nesakyk, ką galvoji. Būk gera mergaitė. Būk vyriškas. Taip? Viskas kemšasi, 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 kemšasi. Ir kai mes norim tą orgazmą patirti, norim geisti savo mylimojo, mes nieko nejaučiam. Nes niekas mūsų kūne nebeigta. Tai pirmasis žingsnis visuomet yra mūsų emocijos. Sveiki prisijungę į jau paskutinį pirmojo sezono PIN pokalbį. Milžiniškas ačiū tau visos kūrybinės grupės vardu. Ačiū už 275 tūkstančius peržiūrų, ačiū už 35 tūkstančius perklausų Spotify, ačiū už 100 komentarų YouTube, ačiū už 1000 laikų ir be kelių minučių 5000 prenumeratorių. Beje, jeigu dar neprenumeruoji PINO, galbūt tik tavo balsą ir trūksta iki 5000. Labai džiaugiamės, kad rašot mums, kad dalinatės savo PIN istorijomis. Pasirodo, PIN dėka žmonės iš tiesų randa atsakymus į ilgai nešiotus klausimus ir galiausiai priima sprendimą pradėti iš naujo. Savo karjerą, verslą, santykius, susirūpina savo sveikatą ar tiesiog pradeda skirti dėmesio poilsiui. Šias istorijas be galo vertinam, tad jei PINas palietė ir tavo gyvenimą, nesidrovėk parašyti man per Instagramą @aurimas.iš.naujo ar tiesiog elpaštu aurimas@išnaujo.lt. Galiausiai visos komandos vardu noriu patį didžiausią ačiū pasakyti visiems mūsų Contribee draugams už nuolatinę paramą, kuri mums labai svarbi, kad galėtume toliau kurti tai, kuo degame. Jūsų vis daugėja ir mus tai be galo motyvuoja tęsti šią misiją. Na, o dabar, ką matysite netrukus šiame paskutinėme šio sezono epizode. Šiandien tavęs laukia vasariškas, karštas, net sakyčiau, pikantiškas pokalbis. PIN lankosi trumpam iš Balio sugrįžusi sertifikuota seksualumo koučerė Aurika Valan. Šiandien Aurika moko moteris pažinti savo slapčiausius jausmus, vėl pamilti save ir grįžti į darnų santykį su savo kūnu, protų ir širdim. Veikla, kurie ją be galo įkvėpė, tačiau iki to jai teko ilgokai pakeliauti. Baigusi politikos mokslus, Aurika pradėjo dirbti gerai apmokamose pozicijose prestižinėse kompanijose, bet ilgus metus nesijautė savo vietoje. Patyrė ne vieną perdegimą, kol galiausiai įvyko lemtinga kelionė į Balį, pakeitusi jos gyvenimą visiems laikams. Apie vaikystės patirtis, savęs paieškas, užspaustas emocijas, palaikančios bendruomenės, svarbą intimų gyvenimą, seksą ir seksualumą, tai beje labai skirtingi dalykai, apie tai irgi pakalbėsim laidoje, kaip tarp dviejų žmonių užgimsta geismas, kokia yra moters seksualinio prabudimo kelionė ir kokia vyro. Daugybė įtraukiančių temų, į kurias leisimės labai giliai. Primenu, kad PIN draugai renkasi Contribee platformoje. Remdami PIN, užtikrinate visapusiškus mainus. Labai tikiuosi, kad mes, kurdami PIN, kuriam vertę tau, o jeigu nežinai, kaip už tai atsidėkot, contribee.com/PIN rasi net 4 skirtingus būdus tai padaryti. Už paramą gali gauti įvairiausių gėrybių. PIN svečių knygų rekomendacijas, blitzkio neįrašus, seminaro aktualiomis temomis ir kas mėnesį po vieną audio knygą. Nors ši jau paskutinė pirmojo sezono laida, tačiau PIN remėjams mes intensyviai ruošiame vasariškas PIN staigmenas, kurios tikimės padės jums dar drąsiau pradėti iš naujo. Netrukus vasariškas seminaras, tema kaip neišvaistyti dar vienos vasaros. Pasidalinsiu, ką aš darau karštoje sezono metu, kad būčiau produktyvus, bet ir nepersitemčiau. Tai labai įdomus metas, kai tiesiog reikia išmokti veikti kiek kitokiu režimu. Registruotis į seminarą gali adresu išnaujo.lt/vasara. O patį seminarą rasi Contribee platformoje. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Labas, Aurika. Labas, Aurimai. Tai džiaugiuosi labai, kad tu užsukai pas mane į laidą. Kiek laiko tu dabar esi grįžusi į Lietuvą? 9 dienas. 9 dienas jau esi čia, ne? Taip. Dar ilgai būsi ar? Dar 5 iki Joninių. Nu, tai labai labai puiki galimybė pasitaikė tave pakalbinti. Ir šiandien mes su Aurika kalbėsim labai, nu, man asmeniškai įdomia, tokia, gal šiek tiek pikantiška tema, manau, kad daugam tikrai dar yra labai daug paslapties.
Tame tai Aurika yra seksualumo koučerė. Ir mes būtinai pakalbėsime apie tai, kas yra tas seksualumas, kuo jisai skiriasi nuo sekso. Ir tikrai manau, kad labai labai daug įdomių temų ir moterim, ir aš tikiuosi šiek tiek ir vyram, nes man įdomu kaip vyrui ir tą suprasti, kas yra seksualumas vyrui. Ir kaip galbūt net ir vyrai gali atskleisti tą seksualumą. Pirmas dalykas visada, kuris man asmeniškai yra labai įdomus apie žmogų, norint nesuprasti, kaip jisai atkeliavo ten, kur šiuo metu yra, tai šiek tiek pasikapstyti į tas šaknis. Nes aš tikrai manau, kad dauguma nuo tų mūsų tokių ir svajonių, norų ir tokio gyvenimo matymo, kaip atrodo gyvenimas, jie formuojasi toj mūsų pirminiai socializacijai, tai yra, kai mes augam, kai mūsų augina tėvai, tai papasako, kad skleis šiek tiek, kaip gyvenimą matė, nežinau, 5 metų, 7 metų Aurika? Ne. Šiaip aš tikrųjų turiu labai mažai prisiminimų iš ankstyvos vaikystės, bet kas liečia labiau tokia praktinį informaciją, tai aš užaugau paprastam bendrabutyje Šiauliuose. Aplink save neturėjau jokių dvasinių mokytojų, įkvepiančių žmonių. Tai aš užaugau visiškai knygų pasaulyje. Užaugau su Hermanu Hesse, žiūrėdavau Leonidą Donskį. Tokia mano vaikystė. Hermanas Hesse buvo mano labai labai mėgstamas rašytas. Kokia knyga tavo mėgstamiausia yra? Stepi Vilkas skaičiau gal 1 000 000 kartų. Netgi politikos mokslus baigdama įtraukiau Stepi Vilką vis tiek rašytis apie tai. Ir stiklo karoliukų žaidimas, žinau. Bet perskaičiau viską, ką radau bibliotekose, gal 13 metų. Tai mes labai labai panašiai gyvenom, nes man buvo, aš atsimenu, net kaip Siddhartą skaičiau, čia buvo 3, man atrodo, knyga. Ir aš atsimenu, pirmą kartą aš ją pradėjau skaityti ir galvoju, nesuprantu apie ką. Ir aš tada pasijimu ten kažkoje Sofijos pasaulį paskaityti, kad truputėlį suprast, kas yra ta filosofija, kad galėčiau suprast ir tada antrą kartą tą knygą skaičiau. Ir toks labai įdomus dalykas buvo būtent su Siddhartą, kad aš tą pačią knygą skaičiau vėliau po praėjus 20 metų, nuo to, kai pirmą kartą skaičiau, ir man toks buvo, o dieve, kiek daug savęs aš iš tikrųjų pamačiau, ir kaip man ta knyga, nuo tokį, žinai, gilų įspūdą paliko. Visiškai taip. Jo, tai labai įdomu. Ir beje, Stepi Vilkas kaip tik audiotekoje išėjo, vat ką, prieš 2 savaitės, man atrodo, pasirodė. Tai jeigu kam įdomu, dabar galite ir pasiklausyti šitos audio knygos. Gerai, tai tada papasakok. Tai tu gyvenai, žodžiu, knygose, ne, bet vėlgi, jeigu tu skaitėjai tą patį Hesę, tai dvasingumą tam tikrą prasme tu jau pradėjai čiupinėti tada. Pati to nesuvokdama. Taip, ir aš buvau ta pirmūnė moksliukė, bet kuri daug nesimokė. Tiesiog man sekėsi viskas, taip. Ir aš turėjau tokį labai smalsų intelektą. Taip, man kuo daugiau mokytis, man tuo geriau buvo, taip. Ir lygiai tą pat metu aš suaugusi suvokiau, kas įvyko su Hermanu Hesse, kodėl mane taip mąstino, aš tiesiog negalėjau nustoti jį skaityti, taip. Ir vėliau suvokiau, kai perėjau per daug skirtingų dvasinių kelių, kad Hesse visą laiką kalbėjo apie vieną konkrečią tokią priešpriešą. Tai yra mūsų žmogiškumas, negi tokie instinktai, visas tas pasaulis ir mūsų dvasinis ilgesys. Dievas, sakykime, ta priešpriešą, taip, tarp mūsų žmogiškumo, kūniškų dalykų ir siela ir dvasia, taip. Ir visą laiką ten buvo herojus, vyras, kuris turėjo tokią dichotomiją, kaip suderinti tuos du pasaulius. Ir yra tai, kada jis suderindavo iš mano perspektyvos, kai skaičiau knygas. Bet viduje, aš dar to nesuvokdama, būdama jauna, aš jaučiu, kad tai yra ta priešpriešą. Ir mane ir tai traukia, ir tai. Ir aš nežinau, kaip tai suderinti. Ir atradai? Taip. Gerai, dar kol kas nepasakok, kaip tau pavyko tą padaryti. Aš manau, kad tikrai mes ten nueisim, nes ir tikrai tai yra daugumai žmonių, manau, labai labai didžiulė mislė, ir ar jie tai suvokia ar ne, bet tai yra tai, dėl ko mes dažnai jaučiam tokį vidinį konfliktą. Ir ten įdomu, iš tikrųjų, tą Hesę skaitant ir suvokiant, vėlgi, kokiuose gyvenimo etapuose jis buvo, nes jis labai ilgą gyvenimą gyveno ir per visą gyvenimą rašė. Ten tas knygas, tarkim, Stepių Vilką, jis labai jaunas būdamas parašė. Siddhartą jis jau daug, daug vėliau rašė. Ta matant irgi įdomu, kaip keičiasi tas suvokimas. Bet nepabėkim nuo tavęs į Hesę. Tai papasakok, kas vyko tavo gyvenime toliau. Ne? Tu atradai, tu buvai smalsi. Ir kiek aš žinau,
14 metų, kai tau buvo, tu išvykai, ar ne? 16. Ir 16? Ok, 16 išvažiavai į Šiaurės Airiją? Taip, ten emigravo mano tėvai, tradiciškai. Ok. Tai Šiaurės Airijoje baigiau mokyklą, po to baig... Sustokim čia truputėlį. Kaip tu jauteisi, kaip tu priimėjai tokį pokytį? Nes tai yra, žinai, šitas podcastas yra didelė dalima apie tą naują pradžią, pradėk iš naujo. Ir tau tai buvo visiškai nauja pradžia. Nors ir ne, nežinau, ar tu to labai norėjai, ar tai savanoriškai buvo. Kaip tu priimėjai tą žinią ir kaip sekėsi tau tą perėjimą padaryti? Aš kadangi esu beprotiškais žingėdai ir vėliau suvokiau, kad aš knygos iš tikrųjų vengiau savo emocijų, taip, ir savo dalykų, kurių nemokėjau išgyventi pilnai, tai mano to žygindumas buvo, prasme, jis džiaugiasi, kad aš išvykau gyventi Jungtinę karalystę, nes aš ten galėjau baigti mokslus taip, kad aš galėjau paprastai įstoti vieną geriausią universitetą Škotijoje, taip. Tai mano intelektas mane vedė šitai pirmyn, taip. Tai tuo aš buvau labai patenkita. Bet lygiai tuo pat metu mes gyvenam mažo miestelėje. Aš tuo metu buvau santykiu su savo pirmuoju vaikinu, jis buvo prancūzas, mes draugavom per atstumą. Tai aš turėjau, mano širdis buvo kaip ir užsienyje, mano protas buvo Jungtinėj karalystėj ir toks vėl, toks išsiskirimas buvo mano skirtingų dalių. Tai aš nelabai dalyvavau vietiniam gyvenime, aš ten draugų neturėjau. Taigi, aš tik tai mokusi ir trukavau per atstumą. Tai aš nebuvau tam metu ten laimingai iš tikrųjų. Ok. Ir vis tiek dabar tu gali šiek tiek iš jau atsitraukusi, žinai, pastebėti tą mergaitę, kuri ten gyveno uždarais jausmais. Kaip tu... Ir aš tikiu, kad, žinai, daug tiek moterų, tiek vyrų, ypatingai gal netgi vyrų, gali atpažinti, žinai, save tame, tai yra tuose uždarose jausmuose. Kaip tu, nežinau, galbūt kokį tu patarimą duotum tai mergaitiai, kuri tuo metu gyveno tokį emociškai uždarą gyvenimą? Labai geras klausimas. Prioritizuoti ne tik dalykus, kurie kuria vertę ir produktyvumą, bet prioritizuoti laiką, kur aš galiu tiesiog būti, nieko nedaryti, ilsėtis, jausti malonumą tiesiog galbūt uždėjus pėdas ant žemės arba būnant gamtoj, arba tiesiog atsigulti ir svajoti ir jausti. Tokie paprasti dalykai, kurių aš visiškai neaugdžiau, atrodo, vaikystėje, nes aš buvau labai siemęs vaikas. Girnai intelektualinis dalykas, ar ne, buvai visiškai sulindusi į tą protą. Mokslai, būreliai, ir man viskas sekėsi, dėl to atrodo, einam toliau, viskas sekėsi, einam daugiau. Bet praradau daug svarbių dalykų. O kaip tu jauti, tau tai formavo vat, tėvai, ta aplinka, kurioje tu augai? Ne? Papasakok truputėlį apie tai. Ja, tai mano tėvai buvo labai išsiemi. Jie daug dirbo. Aš užaugau kažkiek ir su savo mučiute. Tai aš daug laiko praleisdavau viena ir mokydamasi, eidama būrelius. Visą laiką kažką veiktama. Taip? Ir užaugusi aš turėjau perėti per dėlius procesus, kaip aš galiu atskirti tai, kas aš iš tikrųjų esu, nuo savo tapatybės sliečia darbą ir santykius. Nes daugelis mes save apibrėžiam per savo darbą ir santykius gyvenime taip. Tai aš turėjau tiek tą darbą skirti, kad šiek tiek atsiskirčiu nuo tų dalykų. Ar aš esu vis dar vertinga kaip moteris, kaip žmogus, jeigu aš nedirbu ir neuždirbu pinigų, ir jeigu savęs neapibrėžiu vien tai per santykius, sakykime. Taip, ir augant paauglystėje ir vaikystėje, aš visiškai susitapatinu. Aš esu tai, ką aš darau. Aha. Aš esu tai, ką aš pasiekiu. Ir jo tas darboholizmas, aš išmokau iš savo tėvų, iš aplinkos, kaip ir daugelis, manau. Ir dabar vis dar aš kartais jaučiu jį. Ir tas darboholizmas eina per tokį, per daug įtampos, tokį patriarchatą, kad nesvarbu, kaip jautiesi. Nesvarbu, ar tau mėnesinės dabar, gal tau reikia poilsio, bet tiesiog eik, varyk, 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 nesvarbu kokia kaina, taip. Ir aš grįžtus dabar Lietuvą, man šokas, aš tiek girdėjau istoriją apie žmonių, kurie kenčia nuo tokio chroninio nerimo ir panikos atakų, kad nešiojasi Xanax tabletėje kišenėse, taip, nes gali kilti priepuoliai panikos. Prasme, tai yra rimta
problema. Mhm. Tai ačiū Dievo, aš tai gan anksti pastebėjau, bet aš irgi turėjau anksčiau ir nemigą, ir terapijose jau, ir man siūlė gerti antidepresantus, nes aš buvau persirgusi. Ir sakiau, ne, negersiu, ačiū Dievui. Wow. O kaip to pavyko nuo to pabėgti? Nu, turiu meni, vat, nes tikrai pirmas impulsas tikriausiai būtų, nežinau, vat, mano, aš ateičiau, nes tu supranti, kad tavo protas yra šiek tiek, žinai, nu, toks aptemdytas, ir tu negali labai aiškiai matyti tos situacijos. Atini pas specialistą, kuris sako, turim problemą ten ir yra vat vaistai, su kuriais galim išspręsti. Tai ja. Kaip tau pavyko tam atsispirti ir ką tu darėjai? Ja. Tai grįžta šiek tiek į tą tokį dichotomijos klausimą per Hermaną Hesę, taip. Uh-huh. Visą laiką yra tam tikra priešprašo tokių dviejų energijų. Ir vėliau galėsiu patį pakalbėti, kas liečia mano kelią su sakraliu seksualumu. Bet augdama aš visą laiką turėjau taip tas intelektas, bet lygiai taip pat aš taip troškau laisvės. Aš pankuodavau, aš tranzuodavau. Mhm. Tai tu jausdavai, kad ta laisvė prasiveržė, ar ne? Ir ankstitas būdavo. Taip, okay. Taip. Ir mano tėvai buvo labai tokie supratingi ir gan liberalus. Aš neturėjau netgi prieš ką kelti revoliucijų. Aš tiesiog... Galėjai daryti. Tas savas galėjai viską reikštą, ačiū Dievui. Bet ir vėliau aš, pavyzdžiui, baigiau studijas. Grįžau Lietuvą 3 metams po studijų Škotijoje ir darbų tada ir parklai, ir reklamos agentūrės, aš daug skirtingų darbų turėjau, nes aš kalbu keliom užsienio kalbom ir tiesiog gaudavau bet kokį darbą lengvai per kalbas, nors man neįdomus būdavo. Kokiam kalbom kalbi? Kalbu lietuvių, anglų, portugalų, ispanų, prancūzų, laisvai. Okay. Oho. Ir dar indoneziečių, taip ne laisvai, bet puikiai. Daug savo laiko, ar ne, truputėlį. Ja. Okay. Ir ką norėjau nu pasakyti, kad aš visą laiką turiu tą priešprašą. Taip, buvo sistema, tikslai, darbas ir lygiai taip pat laisvė. Noriu savo išreikšti, man tai netinka, yra kažkas kito, taip. Ir aš keisau darbus kas kelis mėnesius, nes tiesiog negalėjau, taip. Ir aš toliau keliaudavau po Latino Amerikas, po džiunglės, tranzuodavau Rainbow Gatherings, jeigu žinai, hipė būdavau, taip, ir po to grįždu ofisą, lygiai taip pat. Tai aš tokį dvigubą gyvenimą gyvenau. Po to tapau jogos mokytoja ir vėliau vis tiek vaikščiau techno vakarėlius. Tai man ta priešprašo dviejų tokių priešingų pasaulių visą laiką buvo mano dalis. Ir aš galvaudavau, gal tai yra harmonija. Aš ir tą gyvenu ir tą, jie kažkaip nesusitinka. Aš truputį gėda būti jogos mokytoja ir reikti po to į techno vakarėlį tą vakarą, bet nu ką, jiem nereikia vienas apie kitą žinoti. Gerai. Ir tau pavyko į tai? Ar vat, tiesiog gal net įdomu, kada tau pavyko pradėti taip į tai matyti? Nes aš tikiu, kad pradžiai tai turėjo būti tikrai, kas man yra? Nu, toks kaip mano skilusi asmenybė. Yeah. Ne? Bet vat, kaip tau pavyko pereiti prie to, kad o gal viskas su to yra gerai? Nu, čia ir prasidėjo mano herojus kelionė. Svarto. Jo, nes iš tikrųjų man tai viskas pasikėlė aukštinkojim tada, kai aš visiškai pertekiau. Kai aš turėjau nemiegą pusantrų metų, kai aš negalėjau miegoti. Tiesiog nežodžio prasme. Čia tu tuo metu Lietuvoje buvai, tuo metu buvau Lietuvoje. Ir tu grįžai į Lietuvą iš, ten iš po Prancūzijos, ar ne? Čia jau buvo. Pas mane tokia turtinga istorija, tai žinok, sunku papasakosiu per šalis. Prancūzija buvo anksčiau, grįžau iš Škotijos, iš turbų Barklai metus. Aha. Buvau tuo metu santykiuosi su savo vaikinu, mes susiskyrėm, užsienietis išvažiavo, aš išvažiavau į Ispaniją mokyti jogos. Kokio amžiaus tuo metu buvai, gal man tai turbūt toks? Man buvo gal 24. Aha, okei. Okay. Ja. Gerai, tai prasidėjo nemiga, prasidėjo panikos, ar ne? Ir kaip tu jauteisi, nes pusantrų metų, tai iš tikrųjų tai tu ilgą laiką nieko nedarei? Ar... Aš dirbau, aš keičiau darbus, aš tuo metu dirbu reklamos agentūrose, ja. Kas man atrodo toks... Kiek įmanoma laisvai dirbti Lietuvoje, būti kūrybingoje tokio ekscentriško aplinkoje, tai galvoju, nu va, ten gerai. Bet tada suvokiau, o jeigu mano darbo pozicija dings už pasaulio, pasaulis bus nuo to geresnis. Aš galvoju, nu negaliu taip dirbti vėliau. Okay. Tai visą laiką buvo tas laisvės impulsas, kad ir kaip tuo metu atrodo buvo gerai palyginus su tuo, ką mačiau aplinkoje, draugų pasaulyje. Aha. Man vis tiek, aš negalėjau nusėsti, kur nebuvo pilnai laisva ir gera ir kur negalėjau tiesiog nu, jausis išreikšta, taip. Ir žinai, tas jausmas, kur yra, nu, koks yra mano pašaukimas, taip.
Ir kol tą pašaukimą dar savo nežinojau, man tai buvo ko nesvarbiausias klausimas gyvenime. Ir aš negalėjau tiesiog nurimti, kol to nerasiu. Ir tau toks buvo tikėjimas, kad aš tai atrasiu va, kitam darbe, ne? Dėl to, aš gal bus kitas darbas, ja. Keisiu išorines aplinkybės, bet vidui nekeisiu. Aha. Nes aš nežinau, kaip tą vidų keist. Taigi pradėjau įti, sakykime, jogos pilnai keliu. Galvoju, nu va dabar bus. Bet aš išvykau gyventi į Madridą, kur mokiu jogos, tokiam kaip miesto ašrame, mes tam visi gyvenom, meldėmės, vyriam karį 20 žmonių kiekvieną dieną, valiam, praktikavom, mokėm, visišką tarnystę ir aš jaučiausi tokia nelaiminga. Nes galvoju, nu dabar jau palikau visą visuomenę, palikau visus tuos dalykus, matrisą vadinamą. Žemišką pasaulį. Taip, dabar aš jau dvasinga, dabar turbūt laiminga. Vėl pakeičiau aplinką, tik tai labiau gražiau pakuota. Žinai, mano vasinės ego jautėsi, kažką gero padariau. Bet vis tiek tai nebuvo tai. Ir aš tada grįžau Lietuvą paskutiniam kartui, paskutiniam etapui. Tada prasidėjo nemigos. Aha. Nes aš buvau išgyvenusi savo skrybų skausmą pilnai. Aš galvoju, vėl pakeisiu aplinką ir nebus skausmą. Bet tas skausmas niekur nedingo. Ir per nemigą aš suvokiau, kad gerai, reikia iškoti kitokios pagalbos. Tada prasidėjo terapija. Terapijai suvokiau, kad pyktis nėra blogai, nes aš per jogos pasaulį supratau tuo metu, kad pyktis yra negera emocija. Reikia jį kažkaip numedituoti. Taip, per meditaciją tiesiog pašalį, stebi ir pašalį emociją, laukiu, kol jį pridings. Bet dabar žinau, dirbdama tokį labiau somatinį darbą, kad emocijas niekur nedingsta. Mhm. Aš galiu rašyti apie jas, galiu galvot, kalbėti, bet jis kūne gyvena. Taip. Vėliau pati galėsime kalbėti. Ir bet man per terapiją manęs neišmokė, o ką darys su pykčiu? Kaip jį iš tikrųjų išjaust? Vien tik stebėti jo neužsako. Tai vis tiek pasakau tam tikrą tokį liepto galą ten, kur šitiek padėjo, bet tiek aš nesijaučiu, kad va, tai yra tai. Mhm. Ir kas įvyko, kad aš tiesiog praradau bet kokią gyvenimo lipsnelę ir galvoju, velniop, aš tiesiog viską matau. Na tai, kad keičiu darbą, bet viską palieku. Ir tada gavau stipendiją, taip nereikėtai išvykti į Balį. Ir aš išvykau Balį mokytis tunziečių kalbos, kultūros, menų. Ir, žinai, atvykau Balį. Mm-hmm. Du mėnesį praėjo, tas nuojimo jausmas jau taip išgaravo. Okay. Ir vėl aš žiūri tos ryžalukus, saulėlėdis, gražu. Ir galvoju, velnis, jaučiuos lygą taip pat. Ir vėl... Po to suvokiu, nu gerai, nu žinau, kad bendras vardiklis aš, bet nu ką dabar susidaryti? Geras, atvažiuoju, nu jau tą valgyk, melskis ir mylėk jau, nu visiškai aš čia. Aš galvojau, jau, taip, jo. Geras, ir vis tiek nieko, okei. Okay. Tai va. Gerai, gal trumpam staptelim prie pykčio. Gerai, praeisim tada iki to, ką tu galiausiai vat, atradai, kas tau padėjo išsilaisvinti iš to. Bet kalbant apie pyktį, tiesiog man tai yra įdomu gal pradžiai, kodėl apskritai apie pyktį pas tave buvo toks, kad pyktis yra blogai. Žinai, nu, čia nuostada tikriausiai, gal tu ją irgi iš nežinau, ar iš vaikystės, iš kur tu... Tai žinoma, aš iki to metų niekada netgi nekvestinavau, ar gerai ir blogai, tiesiog tai buvo toks įsitikimas, kuris man įgyveno, ir aš niekada netgi apie tai sąmoningai nebuvau susimašiusi. O tavo tėvai pykdavosi? Ne, mano šeimoje niekas balsą nekeldavo, nebūdavo pykčių. Jo, labai įdomu šitas dalykas irgi, kad mes labai dažnai savo vaikam, pavyzdžiui, kaip ir neleidžiam pykti, tiesiog patikėm tai kaip blogą tokią emociją ir patys stengiamės to nedaryti ir mano tėvai beje irgi nesipyko visiškai ir aš nu, kaip ir dabar norėčiau, kad jie būtų pykęsi dėl to, kad man teko, nu, dabar tenka mokytis pykti ir tai nėra taip paprasta. Aš turiu provokuoti save supykti, bandyti iš pradžių intelektualiai prieiti prie to, kad sakyt, nu vat kaip... Nu, žmogus normalus, kuris yra emociškai sveikas, kaip jisai turėtų jaustis va šitoj situacijoje? Ir sakai, nu, suirzės. Ne. Ne, jis iš tikrųjų turėtų užpykti. Nu, gerai, ne. Ką daro piktas žmogus? Ir tu turi save grinai provokuoti tam, kad prieiti kitos emocijos. Kaip tau sekėsi dirbti su tuo pykčiu? Oi, daug metų užtruko, kol aš tiesiog suvokiu, kad yra tiesiog emocija. Ir dabar sakau, kad nėra nei gerų, nei blogų, man yra tiesiog išreikštas arba užspaustas. Aha. Ir aš, kadangi dirbu daug su kūnu ir
su motriška energija, tai mūsų emocijos yra mūsų pats tiksliausias toksai sielos kelrodis, toksai GPS sistema, kuri gyvena mūsų kūne. Ir aš dabar nuolatos tiesiog seku savo kūną. Kai vieną dieną, kai tai prisimenu, geriu, kur jaučiu įtampą, kur jaučiu atsipalaidavimą, kur jaučiu kažkaip pojūtį. Ir klausi kūno, kas vyksta, ko tau reikia, kaip tu jautiesi. Taip? Ir dažniausiai dabar, pavyzdžiui, kai jaučiu pykti, tai nebėra, kad aš dabar jaučiu, kad man reikia rėkti ir, žinai, ką, žinai, tas ritmas krūtiniai pykčio pulsas. Tai įvyksta, žinoma, bet aš jau šiuopiu daug anksčiau. Būna toks mažas suirzimas arba kažkur įtampa, kur nenori kažko daryti. Arba nereikia vėpimo, reikia dirbti, bet taip. Ir to toksai pirmin atgal toks atsiranda, kažkas čia yra. Ir aišku, aš anksčiau tiesiog užpildavau kavos pudelį ant to ir varai pirmin. Ir dabar to nebegaliu daryti, nes jeigu yra kažkokia stipresnė emocija, kurios galbūt netgi negaliu įvardinti pilnai tą akimirką, ir aš ignoruoju, jis sugrįžta. Ir daug stipriau kitą dieną. Ir aš, kadangi dirbu labai kūrybinį darbą, mano emocijos, tai yra mano šaltinis, prasme, idėjų, tekstų, aš čia mokusi, per savo kūną mokusi apie aplamai, apie mūsų moterišką spektrą, apie tai, kaip aš galiu kitoms moterims padėti, eiti sluoksnis per sluoksnį po emocijom, taip? Ir dar kas liečia šiaip kelias emocijas, tai dažniausiai yra viena emocija, po to kita. Ja. Ir kai mes išmokstam naviguoti tą teritoriją, nes yra visiškai kita kalba, visiškai kitokia, nei kas skaityti knygą, kurio žodžiai protų suprantami, taip? Kai mes naviguojam, okay, yra ir zulys, pyktis, tada galbūt bus daug liūdesio, širdgelos, ašarų, ir tada tokia besalginė meilė viskam. Taip? Ir papačia visiška tuštuma, kurio viskas ir niekas. Tokia pati geriausios meditacijos būsena, kurią aš galiu pasiekti po 10 dienų sėdinti loje. Arba eina per savo emocijas pilnai per pusvalandį. Taip. Okay. Ir šitaip man kūnas tapo mano didžiausių ir palaimos, ir meditacijos, ir sielos vaitimų šaltiniu. Ir būtent čia man susėjo, ką Hesi laiką kaip priešpraša, kūnas ir dvasingumas, bet aš per kūną pasakiu lygį tą patį. Nesistengdama pelipti per jį, kaip daugelis religijų mus mokė. Ar sudėtinga yra išmokti va to navigavimo per emocijas? Ir kas taip, nes vis tiek, tu žinai, dabar jau pasakoji apie tai, kaip va, aš jau esu čia, žinai, ir jau aš dar prieš tam pykčių įsibujojant, aš jau matau, žinai, kas bus ir žinau, nu, gali pradėti taip, nežinau, ar analitiškai turbūt nėra tai visai tikslų žodis, nes tu ne per protą eini per tokį pojūčių skanavimą, stebėdamas save iš šalies. Bet čia jau yra tai, kur tu dabar esi. O kaip buvo tas procesas, nes visada man įdomu suprasti, bet kaip tu iki ten atėjai, nes aš tikriausiai ten aš įsivizuoju, kad kali tavyje ten turėjo bujoti, kaip nežinau kas. Jo, viskas prasidėjo, kai aš turėjau aplink savo bendruomenę. Tai buvo stovyklos, kaip bus sako lietuviškai taip, dirbtuvės ir tiesiog žmonės, kurie jau taip gyveno. Ir man tarsi jie davė leidimą, kad tai yra normalu ir tai yra sveikintina. Tai pirmą kartą, kai aš tiesiog vieno renginio metu, mes darėm tokį paprastą kratymąsi, man per pirmas 2 minutės aš jas pradėjau verkti ir sukritau ant grindų ir pradėjau rėkti, nes tiek ten visko buvo daug ir man tiesiog tai reikėjo taip pakstelti savo širdį ir viskas pasileido, taip? Tai pirmieji kartai buvo tokie gan dramatiški, nes ten tiek visko buvo taip, daug. Taip, išsizuoju tiek prisikaupę. Ja. Ir, žinai, man dar ne 50 metų, tai ačiū Dievu, kad dar anksti pradėjau visą tai, žinai, išlipti savęs, bet jau tai buvo daug, taip? Ir po tos laiku viskas tapė labiau savo, nes tiesiog pradėjau atpažinti, koks yra procesas, kaip veikia visą tai. Bet tą reikia vis dar nuolatos treniruoti, nes pavyzdžiui, aš dabar daug keliauju. Važiavau ką tik iš Amerikos į čia ir toj važiuoju į Balį, taip, po to vėl gal į Ameriką. Ir kalbam apie 10-12 laiko zonų skirtumą, taip. Ir tai yra daug kūnui. Prasme, sunku prisitaikinti, sunku mėgoti ir
tiek daug logistinių reikalų. Ir kai tiek visko išorėje vyksta, man tada reikia 10 kartų daugiau pastangų. Stebėt kūną, sulėtint, kaip iš jos mano nervų sistema, ar perkrūta nuo kelionių ir praktinių dalykų, dažnai taip. Ir tada aš, jo, dar su dar dilesnė atjauta, aš taip žiūriu žmogų, kuris turi darbą, gal, kurio nemėgsta, kurio negali pakeisti, dirba galbūt 10 valandų per dieną, taip, ir tada žinau, kad tai nėra lengva. Nes tam reikia didžiulių, sakykim, pastangų ir daug, daug samoningumo, daug stebėjimo savęs. Nes atrodo, kad pasaulis tave veda į priešingą pusę. Daryk, kreip dėmesį į išorę ir blaškykis per reklamą, socialinės medijas ir visą kitą. Tai tada reikia tokių gan dieviškų pastangų, kad tai vyktų. Tai aš tą visiškai suvokiau, tai nėra lengva. Ir būtent tai, kad tu turėjai bendruomenę, ne, kuri palaikė, padėjo... Kaip tu dabar, va, taip įsivaizduoji, tai įmanoma be kažkokio, žinai, be vedimo, be to palaikymo nukeliauti ten vienam žmogui? Aš tikiu, kad visą laiką viskas yra įmanoma. Man žodis neįmanoma neegzistuoja. Bet manau, kad yra daug lengviau tai daryti bendruomenėje. Ir šiso, kodėl mes tai turėtume daryti vieni? Prasme, yra tiek ir internetinių mokymų, ir daugelis miestų turi tam tikras bendruomenės, kad ir mažas samoningumo bendruomenės. Moterų, vyrų yra tai. Tai, kur tiesiog mes galim susitikti kartu ir būti. Ir, pavyzdžiui, ypač moteris, mes mokymas labai stipriai per tokį rezonansą. Kai mes esam grupėje, kita moteris eina per ašaras, aš galiu savyjas daugeliu pajusti, kur kitaip gal jų neapčiuopčiau. Taip. Kai galbūt moteris eina per dėlį skausmą ir pykti, aš suvaikau, kad... Wow, ir mani tai gyvena. Ir aš galiu savo tai leisti jausti. Ir man kitos moteris duoda leidimą tai daryti. Ir tai egzistuoja ir vyrų bendruomenėse. Ir jeigu patarimą galiu duoti žiūrovams, tai yra taip svarbu turėti savo atskirą moterų ir vyrų bendruomenę. Mano vaikinas, Kevinas, jis nuolatos kiekvieną savaitę, kad ir kas beivyktų, jis būtinai inicijuoja susitikimą su savo draugais, vyrais. Ir aš kiek įmanoma stengiuosi susorganizuoti tą pačią dieną atskirai su savo moterimis. Ir tai mus pakrauna kaip individus, bet lygiai taip pat kaip ir pora. Ir daug lengviau atrasme, mes visi trokštam gyventi bendruomeniai. Aš nepažįstu žmogaus, kuris taip natūraliai sakytų, aš dabar noriu būti vienas visą gyvenimą, man nereikia turgų, man nereikia priklausyti. O kodėl būtent moteris į moterų bendruomenę, vyrai į vyrų bendruomenę? Nes aš tikiu, kad būtent panaši energija mus tarsi pakelia aukštyn ir iškelia tokias savybės, kurių galbūt pačios negalime pajausti, bet mums yra tokias savitos, bet mes pamiršom, kad tai gyvena mumise. Pavyzdžiui, malonumas. Mes dažnai malonumą galvojam kaip kažką, ko turim nusipelnyti, kad turim metus dirbti ir tada išvažiuosim atostogų ir patirsim malonumą. Ar malonumas kaip, nežinau, būt pervargus žiūrėti filmą, tai yra okay, bet aš kalbu apie gilesnį malonumą taip, kur aš galiu taip giliai jausti savo širdį, prasme, kur visi širinai dalykai nukreta nuo manęs ir tiesiog man gerai jūsų kaip plaukai liečia mano kaklą. Ir kai su moterim bendruomeniai, mes kažkaip vieną kitoje tai iškeliam stipriau. Taip? Ir šiaip moteriškas spektras yra toks platus. Moteriška energija turi tiek daug skirtingų skonių. Tai gali būti ir pyktis, tai gali būti tokia galbūt nedrasos mergaitės energija. Yra motina, aš nesu mama, aš tiek daug išmoksiu apie save kaip moterį, savo kūną per mamas, taip? Ir aš galiu tada tarsi paragauti tų skirtingų skonių moteriškos energijos. Ir aš kaip grįžtu tada į savo kūrybinį darbą, jaučiuosi visiškai kitaip pasikrovusi, kur kitaip niekaip nepasikraučiau. Grįžtu pas savo partnerį, aš jaučiuosi pilna. Taip, ir gera tai. Geras. Tu paminėjai, kad bendruomenė tikrai mes turim, sakykime, ir aš tikrai ir žinau, ir tikiu, kad ir Lietuvoje, ir Vilniuje, ir Kaune greičiausiai visur, net tie, kas vis tiek, manau, daugumą laidą žiūri iš Lietuvos. Kaip atskirti, žinai, kaip atrasti tą savo bendruomenę? Nes tu pati paminėjai, kad tu ėjai į jogą, žinai, ir ten buvo, nu, irgi kaip ir realiai tikrai dauguma jogos šakų, jie vis tiek keliauja paraleliai ir tam tikros samoningumo keliu. Ir tu ten nuėjai ir jauti, kad bet
aš negaunu to, žinai, mano siela vis tiek verkia, liūdi. Tai kaip atrasti tą tokią bendruomenę, kur tu sakytum, va čia yra mano bendruomenė? Eiti ir mėginti. Bet 10 kartų. Kaip tu pajausti, kaip pajausti, kad va tai yra, nu, yeah. Tu jau atei čia. Yeah. Aš labai pasitikiu. Tiesiog, jeigu mane intuicija pakvietė į kažkų renginį, į kažką bendruomenę, aš tikiu, kad man ten kažkas yra. Mm-hmm. Ir tai nereiškia, kad aš ten turiu pritapti. Gali būti priešingai. Galbūt mane žiauriai erzint kas nors. Ir vėlgi, tai man bus tarsi vedrodis. Mm-hmm. Kažkas yra mano viduje, kas nori būti pamatytas, pamiltas, integruotas. Taip, aš esu perėjusi per tiek daug skirtingų bendruomenę. Aš esu perėjusi per, nežinau, kiek jogos bendruomenę. Ir tą bendruomenę, kur atradau Lietuvoje, kur aš baigiau jogos moti kursus, man tuo metu, man tai buvo didžiausias išsigelbėjimas, tą akimirką, kai aš juos radau. Nes kuo jie skiriasi, ten buvo daug bakti, vadinamosios jogos, ten atsidavimas, daina, taip, ta širdies energija, tai buvo ne tik asanas ir ne tik meditacija. Ir aš taip giliai jutau tą atsidavimą, taip, ir man tuo metu to reikėjo. Aš tas pamokas tarsi susirinkau, integravau tas dalis į savo kūną, į savo sąmonę. Ir tada mano siela sako, okei, yra kitoks kelias, kitoks būdas. Ir tada atėjo kita bendruomenė. Tai aš nemanau, kad bendruomenė yra toks įstatinis dalykas, kuris yra galbūt visam gyvenimui ir nesikeičia. Nes mes tai greitai keičiamas nuolatos ir bendruomenė tiesiog eina su mumis arba keičiasi. Aš dar norėčiau truputėlį grįžti į terapeutės kabinetą. Ir nes tikrai dabar Lietuvoje galiu drąsiai sakyti, kad jau terapija nebėra kažkoks tabu. Jau žmonės nebijo pasakyti, kad jie vaikšta į terapiją, tikrai daug žmonių tą daro. Aš tai dariau ir tikrai pati terapija jau yra okei, bet dabar klausimas, vat vėlgi, tu nuėjai į terapiją ir tau sako, pas tave bloga situacija, ne, tu čia nemiegi pusantrų metų ir, nu, nemiga tave kamuoja ir tau pasiūlo vaistus, ne, ir tu jų atsisakai. Tai aišku, man klausimas vėlgi, vis tiek kaip taip įvyko, žinai, kad tu tam pasipriešinai, mes taip ir nesakai man iš tą klausimą. Bet kitas dalykas vis tiek, aš manau, kad terapija didelė dalim tai yra ir geras dalykas, nes tame yra ir nežinau, ir tas pats coachingas vėlgi, apie ką mes tikrai, manau, dar pasikalbėsim. Tai galbūt tu gali kažkaip padėti žmonėms nepakartoti to, ne, kas tau įvyko. Vat kaip tu jauti, kur buvo klaida, ne, terapeutės šiuo atveju ir buvo paskubėta ir galbūt, nežinau, kažkokiu bendrai tokiu gairiu jauti, į ką reikėtų atsižvelgti, jeigu žmogus jau eina į terapiją. Aš jokio būdu nesu prieš terapiją, aš manau, tai yra nuostabu. Ačiū Dievui, tai egzistuoja ir ačiū Dievui, Lietuvoje tai tampa normalu ieškoti pagalbos. Ir kai mes ieškom pagalbos, tai nereiškia, kad mes esam kažką sulūžę brokuoti. Priešingai. Wow, aš turiu, mano sąmonės lygis toks, kad aš suvokiu, kad aš neturiu viso to daryti vienas. Yra žmonių, kurie tam skiria gyvenimą ir jie už mane daug daugiau žino. Tai, nu, kaip mes einam, sakykime, mokytis kalbų. Verslo žinių, tai lygiai taip pat mes galim mokytis ir apie save, savo emociją, savo praeitį. Taip, kad turėtume kažkokį paveikslą, kas mes esam. Tai ačiū Dievui, egzistuoti yra svarbu. Aš tuo metu visiškai nieko nežinojau apie jokias terapijos rūšis. Tiesiog nuėjau pačio pirmo pasitaikiusio. Pinigų neturėjau tuo metu, tiesiog nuėjau, kur buvo pigiau. Tiesiog. Ir man buvo naudinga galėti apie savo problemą su kažkuo kalbėti. Vien tai man buvo naudinga. Taip? Ir man buvo beprotas svarbu suvokti, kad pyktis nėra blogai. Prasme, būtent tai yra mano didžiausia dovana iš terapijos. Aišku, tom ir baigėsi dovana, nes nežinau, ką toliau su to daryti. Ir o kodėl turėjau drąsos neimti tų antidepresantų? Negaliu pasakyti konkrečiai, kodėl ir kaip. Tiesiog, kaip ir minėjau, man jį buvo visą laiką tas laisvės impulsas, kad yra kažkaip kitaip. Dar nežinau kaip, bet aš nenusėsiu, kol rasiu. Ir žinojau, kad tai nėra vaistai. Tiesiog, paprastai pasakiau, nėra, bet tai daugiau niekada ir stipriai negalvojau, tiesą sakant. Jo, nes aš įsivaizduoju, kad vis tiek, man pavyzdžiui, tai irgi labai didžiulis pasipriešinimas, aš niekada neturėjau tokio net pasiūlymo, bet jeigu būčiau gavęs, nežinau, nu, vėlgi, bent jau su dabartiniu matymu, manau, kad nesutikčiau, nes tai atrodo toks
Ne. Tikrai aš turiu rasti kažkokį tai vidinį resursą, kuris man padėtų išsivaduoti. Aš aišku nesu prieš ir tikrai esu šiek tiek domėjęsis tą temą ir suprantu, kad tiesiog yra tam tikrais atvejais žmonės jau pasiekia tokią ribą, kad jiem vaistai yra reikalingi kaip laikinas toks dalykas, kad atstatyti, sakykime, šiek tiek savo hormonų tą pusiausvyrą iki tiek, kad atsirastų vilties, tikėjimo į geresnį gyvenimą, tada tu už to gali užsikabinti ir išsivaduoji iš tų vaistų. Mm-hmm. Tai nebūtinai tu paskui ten esi pririštas prie jų visą gyvenimą. Tai čia tikrai irgi ir plius, nu, tikrai tiek aš, tiek tu, mes nesam nu, tie medikai, kurie galim turbūt duoti patarimą bendrai tą temą, bet man nu, tiesiog įdomu buvo labai labai mm-hmm. šitą ir tavo poziciją išgirsti. Dar kitas dalykas, apie ką aš noriu paklausti, prieš jau keliaujant į tavo na, tą kur tu dabar jau tikrai jauti patį stipriausią savo pašaukimo tą pasireiškimą, tai dar norėčiau pakalbėti apie tą momentą, kai tu keisdavai darbus labai daug. Nes turbūt keliais aspektais. Viena vertus žiūrovams aš tikrai labai noriu, nes žinau, kad dauguma jų irgi gyvena tam jausme, kur aš esu ne savo vietoje. Žinai. Ir, bet jie dažnai net nedrįsta eksperimentuoti. Tai visų pirma, kaip tau pavyko, nes man irgi trukdytų, žinai, toks atsakomybės jausmas, jeigu aš atinu į vieną darbą ir man iš jo išeiti po 2 mėnesių, mano vidinis ten kritikas sakytų, ne, aš taip negalima, negražu, bent metus ten turi pradirbti, turi pabandyti, turi duoti tikrai savo laiko. Kaip tu neturėjai to tokio vidinio kritiko, ar kaip tu su juo kalbėjaisi? Aš jį turėjau, bet mano vidinis laisvės troškimas buvo stipresnis. Aš turėjau jį labai stipriai. Mhm. Aš buvau vienoje vietoje metus, vis mano siela taip mirė, kad aš tiesiog negalėjau savęs tempti toliau į ofisą. Kituose darbuose buvo kitaip. Kiekvienam darbė buvo kitaip, žinai, sunku sakyti taip juoda balta. Koks tai jausmas vat, yra, kai tu jau, kad žinai, suprastų žmonės, kad jeigu jie irgi panašiai jaučiasi, gal tai yra tai. Jausmas toks, kad dabar turiu labai gerą kontrastą, nes dabar turiu savo susikurtą gyvenimą ir darbą, žinai. Anksčiau aš atsikeldavau, neįsimiegojusi visiškai, nes jausdavau savimi, tiesiog kaip žmogus, netgi iki 10 ryto, kol nebūčiau užgerusi 2 kavos puodelių. Mhm. Ir aš tai važiavusi per pusę Vilniaus galbūt troleibus su šaltu į darbą, kurio nemyliu. Skaitydama knygas, kad tik tai galvoju, kad kuo dar greičiau net važiuočiau darbą. Mhm. Tada tiesiog ateini tenai ir tave tarsi bando užmigdyti nemokamais užkandžiais, šokoladukais ar sveikatos rūdimu, kad galvo, nu, yra gerai, tarsi mes tokiais kosmetiniais dalykais tave bando užstiplioti, kad šitas darbas beprasmis, bet tu nekreip dėmesio, nes tave tokiais trumpalaikiais malonumais pamaitinsim ir viskas bus gerai. Ir tiesiog, kaip aš jausdavusi po darbo, tarsi, jeigu davosiu, tarsi man būtų 80 metų, kad būčiau visiškai išsunkta, be gyvybinių sulčių ir be jokio džiaugsmo, kas laukia vakare arba rytoj. Kaip yra baisu. Ja. Bet vėlgi, aš dirbdavau dažniausiai su užsienio kalbom. Mane tas palaikydavo. Nes aš dirbdavau dažniausiai kolektyvuose, kur mes kalbam ispaniškai arba portugališkai, daug užsieniečių, smagu. Tai buvo tas socialinis gyvenimas, kuris mane stipriai palaikė. Būtent darbe. Jo, labai įdomus yra momentas, kad labai dažnai mes, nu, vėlgi bėgdami nuo tos tikrosios problemos, mes kaip ir, nežinau, bent jau aš sugebu atrasti, kaip aš galiu pasidžiaugti tuo, ką turiu. Ir dabar galvoju, kad tai nebūtinai yra gerai, kad nes realiai kas galvosi, aš vis tiek bėgu nuo tos tikrosios problemos ir sakau, nu, gerai. Dėl to nieko negalima padaryti, tarkim, kad aš turiu nemėgstamą darbą, na, bet, žinai, ir šuo karimas pripranta. Tai aš šitoj vietoj sakau, tai yra norma, brėžiu tokią savo kaip ir ribą, kad viskas su to yra gerai, ir tada bandau tose sąlygose kažkaip atrasti, nu, gerai, o kas čia yra nuostabau, žinai, nu, vat, gerai, čia turiu kompaniją, čia galiu kalbėti skirtingom kalbom, nu, pasistengsiu tame džiaugsmą atrasti. Ir aišku, kad giliai širdy, aš vis tiek jaučiu tą konfliktą, jisai vis tiek manęs slegia ir aš tada matau, kad aš galbūt rūkau, galbūt ten stengiuosi savaitgaliais pabėgti, ten prasti alkoholio kažkoks tas perdėtas toks vartojimas. Tu vis randi, vis ieškai būdų, kaip bėgti nuo tos problemos, arba pat kaip minėjai, intelektualiai gali bandyti bėgti, ten knygas skaityti, tai podcastai, kiaurą dieną. Jo, kimšti savę informaciją, taip. Tai vat visa tai, man atrodo, yra toks grinai bėgimas nuo tos problemos. Mhm.
Ir įdomiausia tai, kad tai yra taip visuomeniai ne tik priimtina, bet skatinama. Mm. Taip. Prasme, tai vartotojiškumas, tie tokie trumpalaikiai malonumai, kuo daugiau išmokti tokių intelektinių įgūdžių, taip, bet kas liečia labiau emocinį intelektą, poilsį, artimą ryšį su kitu žmogum. Tai nėra tarsi kažkas į kažką turėtume sąmoningai skirti laiko ir galbūt netgi mokymusi. Taip? Mm. Nes tai nėra mūsų vertybių skaliai. Mm. Ok, dar prieš pereinant į tavo temą, aš turiu paskutinį klausimą, vat, kokį tu patarimą duotum tiem žmonėm, kurie gyvena vat, tokiose nu, šiltnamio sąlygose, kurie dirba darbą, galbūt jo nemėgsta, bet nu, jisai toks gyvenimas, žinai, nei labai geras, nei labai blogas ir tu važiuoji ir tiesiog stengiasi vat, tais kažkokiais greitais dalykais nu, tokiais užsimiršti. Mm-hmm. Bet jauti vis tiek konfliktą. Mm-hmm. Visų pirma, tas vidinis impulsas kažką keisti turi ateiti iš vidaus. Asme, kad ir kokį aš patarimą duosiu, jeigu tas impulsas negyvens jų širdise, kaip tokia lepsna, kuri neleidžia jiems nusės tokia vidutinį realybėjai, tada tai neveiks. Taip, tai kiekvienam pokyčiui reikia sąmoningų pastangų. Ir tada, kai sunku, kai kažkas neveikia po savaitės, išbūti su tuo, nes tam, kad mes pakeistume kažkokį ar įprotį paprasčiausią, nes darbo pakeisti, karjerą pakeisti yra dar didesnis dalykas. Ta. Mes turime išbūti su diskomfortu. Papasakok plačiau, ką tai reiškia. Pavyzdžiui, jeigu žmogus turi įprotį, atsibusti ryte, telefonas. Mm. Tai galbūt esi gerai, esi pausiki, kad 5 tavo pirmosios dienos minutės nulėmė tavo likusį gyvenimą. Mm-hmm. Taip? Aš visiškai tom tikiu ir pasakyčiau, kad daugiau nei 5 minutės. Taip. Irgi, ką noriu tom pasakyti. Jeigu mes norim keisti rytinį įprotį, neįti iš karto telefoną ir negerti kavos prieš geriant vandens. Vandenį, atsiprašau. Tam reikės pastangų, tam reikės valios ir bus labai nepatogo. Nes mūsų kūnas, atsiprašau, mūsų nervų sistema yra pripratusi prie to, kas yra saugu. Naudingas tas mūsų naujas įprotis, bet yra nesaugu ir nervų sistemoje tai skamba kaip mirtis. Negalima, žinai. Taigi, bus nepatogu, atrodys nesaugu ir atrodys, kad daug lengviau daryti viską, kaip dariau 20 metų prieš tai. Tai to tikėtis. Ir tai yra proceso dalis. Okay. Mano toks patarimas būtų. Tai jeigu nusprendėt, nors vieną dalyką gyvenimą keisti, užbūkit mėnesį, kelis mėnesius. Ir įsipareigokit pilnai, iki kol paisit rezultatą. Mm-hmm. Kalbu galbūt apie meditaciją, apie pasivaikščiojimą, apie judesio praktiką ryte. Bet ką, kas mus gražina į vidų vietoj to, kad iš karto treniruotų mūsų dėmesį, kas yra mūsų pats brangiausias resursas, eiti išorę. Jo, jo, ok. Tu šiek tiek užsiminėjau apie tą, žinai, pirmas 5 minutės, tai būtinai šiek tiek vėliau mes turėsim tokį blitz klausimų atsakymų sesiją, ten greit perbėgsim daug klausimų, tai ten taip pat bus ir apie tavo bendrai ryto ritualą ir kaip tu patartum, tai dabar tiesiog kol kas neinu tenai, nes norėsiu apie tai atskirai pasikalbėti dar. Kalbant apie santykius, ypač intimius santykius, jeigu turi vieną minutę, noriu asmeniškai nuo savęs parekomenduoti tau 2 audio knygas, apie kurias kalbėjom ir su Aurika. Vieną poroms ir vieną vyrams. Poroms, ypač jau ilgą laiką kartu gyvenančioms poroms, Esther Perel audio knyga Tarp kasdienybės ir geismo. Šią knygą savo balsą padovanojo aktorė Toma Vaškevičiūtė ir jis skamba tiesiog fantastiškai. Audiotekoje beje, net 30 minučių nuo pat audio knygos pradžios gali pasiklausyti nemokamai. Na, o visiems vyrams, kurie domisi seksu, seksualumu, intimaus gyvenimo puoselėjimu, taip pat vyro dvasiniu augimu, noriu parekomenduoti Deivido Deidos audio knygą, tik ką išleista Deivido Deidos audio knygą Ypatingo vyro kelias. Šią knygą įgarsino Lietuvoje labai gerai žinomas muzikantas, didžėjus, turintis tikrai sodrų vyrišką balsą. Šios audio knygos audiotekoje taip pat gali pradėti klausyti nemokamai. Nuorodas į šias audio knygas rasi laidos aprašymę. O dabar grįžtam į pokalbį su seksualumo koučere Aurika Volan. O dabar noriu jau pereiti prie tos seksualumo
temos ir gal pradėti netgi norėtųsi, aišku, aš tikiu, kad ir tikiuosi, kad tu papasakosi, kaip tu ten galiausiai, kaip atradai tą temą, kaip atradai, kad tai yra tavo tema, bet prieš tai tada noriu išsiaiškinti vat vieną dalyką, ką tu jau man pasakė, ne, kad seksas ir seksualumas tai yra du labai skirtingi dalykai, labai aiškiai reikia atsiskirti, tai kad mes žinotumėm tiksliai apie ką kalbam, kalbėdami apie seksualumą, gal tu gali pasakyti, koks yra skirtumas, kas tai yra. Ja. Tai kai sakau žodį seksualumas, aš turiu minį visok gyvybingumas. Mūsų gebėjimas giliai jausti, atsiduoti, tai yra tas impulsas, kurį mes visi esam pajutę. Pavyzdžiui, impulsas, kai mes matom gražą sulėdį, sustoti ir gerėtis, priimti, atsiduoti. Vėlgi, taip, tas impulsas, kai galbūt esam kaviniai ir groja mūsų mėgstama diena, yra toks impulsas atsistoti ir šokti galbūt. Taip, tas impulsas sukurti namus ir gražinti aplinką, sakyti meilio žodžius, siekti savo pašaukimo, taip, atrasti savo pašaukimą. Tai yra tokia varamoji jėga, kuri iš esmės priverčia žemę suktis, kuri mus kviečia tarsi pažinti save giliau, eiti sluoksnis po sluoksnis, žinai, kas liečia emocijas. Aha. Tai yra tas varikliukas, kuris mus veda pirmin ir gilyn. Ir tai yra mūsų pati giliausia kūrybinė jėga, seksualinė jėga, taip, kuri iš esmės gali sukurti nuo gyvybę. Bet jeigu mes nekūrėm nuo jos gyvybės tuo metu, tai ką mes kūrėm? Bus įdomu sužinoti, ką mes galim sukurti iš to. O seksas? O seksas galima įpibrėžti galbūt skirtingai, tai gali būti sakykime, labiau kūniška situacija su manimi arba su savim pačia arba su partneriu, kur mes tiesiog galbūt liečiame, jaučiame savo kūną ir mes sąmoningai generuojame, sakykime, seksualinę energiją. Okay. Bet tai yra labiau, sakykime, kūniška patirtis. O kai sakau seksualumas, tai man apriepia visą mano egzistenciją. Okay. Manau, kad jaučiu aiškiai skirtumą. Gerai, tai dabar papasakok, kaip tu priejai prie tos temos, kaip tai pats tiko, nes tu, jeigu aš dabar gerai pamenu visą tą istorijos liniją, kurią mes sekėme, tai tu atsidūri į Baliją, ne, ir ten radai bendruomenę, kuri leido tau būti savo emocijose visokiausiose, kokios jos bebūtų, ir pamokė išbūti jose. Jo, jo. Ir tai, aišku, neįvyko per vieną dieną. Tai buvo ilgesnis procesas, nes aš tiesiog buvau praradusi viltį. Prasme, nu, kažkas turi būti, žinai. Ir tada taip atradau. Tuo metu aš dirbu su vieno pora, Dara ir Simonu. Ir mes kūrėme kartu retrizus. Ir aš buvau jų kaip organizatorė. Ir per juos aš pradėjau daug labai mokytis. Tai mano buvo tokia pirmoji artima bendruomenė, su kuria aš buvau kurį laiką, mes kartu keliavome, mes kartu gyvenome, kūrime renginius. Tai jie buvo kaip mokytojai? Ar buvo ir mokytojai, ir geriausi draugai, ir darbdaviai, ir kolegos, ir viskas. Okay. Ir tai yra, jūs organizuodavot kartu mokymus, aš turiu, jie būdo kaip tie vedantis mokymus, ar ne, tu organizuodai visą tą, ir okay, ir per tai ir mokysi. Jo, ir jie mokė visas sistemas. Tai man visą tai tuo metu buvo, sakykime, gan nauja. Bet kadangi aš be galo imli ir žingyti, galvoju, gerai, kažkas naujo, einau. Ok. Kokie tabu, nežinau, tave, tavo buvo va, toj pačioj pradžioj, nes aš įsivaizduoju, kad vis tiek buvo įsitikinimų tam tikrų, kurios tavyje reikėjo nulaužti. Tai ar prisimeni, va, kokie buvo tavo pirmieji įspūdžiai, kai tu pradėjai girdėti tą temą ir toks buvo... Va, kokios mintis pirmos? Iš tikrųjų, netgi apie tai nesu taip stipriai susimašiusi. Dažniausiai tai būdavo galbūt labiau asmeninis procesas su savim pačia, nes kai pradėjau mokytis tam tikrų seksualinių praktikų, pavyzdžiui, aš pradėjau nuo paprasčiausių kvėpavimo pratimų, tiesiog išjudinti savo energiją. Aha. Ir aš galvoju, iš pradžių, nežinau, ar tai veikia. Tas ne, juk čia yra seksas. Ir viskas. Irgi buvo toks atsiskirimas, žinai. Aha. Ir kam toks praktikos? Aš
sako, čia ta energija turi judėti, bet nežinau, ar jaučiu kažką, žinai. Bet vėlgi, aš įsipareigoju, dariau tos savo pratimus kiekvieną dieną. Kelis mėnesius. Mhm. Iki kol netgi nuvažiavau pas, gal žinai, man takčyje, tokį taoizmo meistrą, vis dar gyvas, jisai vienas nusibiausia meistrų. Dabar galvoju, kad jis žinau. Ir jisai knyga, man atrodo, yra. Ne, oi, yra turbūt ne vieną parašęs, bet... Nežinau, dešimtus knygus parašęs. Vieną, kurią aš žinau. Okay. Negi pasinuvažiavau mokytis būtent tų metodikų ir po kurio laiko aš pradėjau jausti tą energiją savo kūnę. Mhm. Tai aš tiesiog buvo smalsumas, kad ir atrodė veikia ir neveikia, bet aš galvoju gerai išmėginsiu. Pilnai. Ir pradėjau matyti, kaip mano išorė pradėjo keistis. Kitokie žmonės į mano gyvenimą pradėjo ateiti. Kitokios galimybės. Po to pradėjau praktikuoti galbūt tiek daug skirtingų dalykų, bet, sakykime, nefrito kiaušinis, galbūt esi girdėjęs. Kas tai yra? Maniau, kad Lietuva žmonės žino. Bet tu ne moteris, gal tau nektuvo. Aš esu girdėjęs, bet papasakot. Gerai, tai sakykime, yra tokios formos. Kiaušinis gali būti iš nefrito, iš obsidiano, iš rožinio kvarso, iš skirtingų kristalų. Ir kai kuriuose jų būna tokia skilutė, kuri veri tam tikrą siūlą. Ai, aha. Ir galima daryti tam tikras seksualinės praktikas, kur mes galime stiprinti, atpalaiduoti savo seksualinius raumenis, taip sakant. Aš pradėjau daryti tas praktikas. Irgi iš pradžių nelabai kažką jutau. Ir galvoju, nu, įdomu. Bet tada aš suvokiu, kad aš galiu tyrinėti savo kūną, įskaitant ir savo jonį, kas yra šventa vieta, sanskrito kalba, moters seksualiniai organai, neturi tikslo. Ir nesistengia pasiekti orgazmą, ir nesistengia netgi būti su partneriu. Ir netgi nesistengia pasiekti malonumą. Tiesiog naujai save patirti. Ir man tas buvo be proto įdomu, galvojau. Wow, dar to neturėjau galimybės patirti ir tai mano kūnas. Visą laiką buvo su manim. Kaip aš to net negi pagalvoju anksčiau. Jo, labai įdomu, nes iš karto, žinai, vat, pavyzdžiui, aš ką jaučiu, kad mano intelektualus protas sako, tai koks tikslas, žinai, what's the point, žinai, kam tai daryti, jeigu nėra tikslo net pajusti malonumą, žinai, kur atrodo, nu, tai jau bent jau galėtų būti toks tikslas. Jeigu labai reikia iškviesti tikslą, tai įsivaizduok, mes kaip moteris, mūsų jonė yra erdvė, kuri eina į mūsų kūno vidų. Mhm. Ir dažniausiai moteris netgi pačios nežino, koks yra jausmas tam būti, kas ten yra, ar ta nejautra, ar skausmas, ar malonumas. Mes dažniausiai priklausom nuo partnerio, kad kažką iš viso jaustumėm. Aha. Ir, kas dar blogiau man atrodo, kad mes permetam atsakomybę ant partnerio pečių, kad mums kažką suteiktų. Ir jam kaip žinoti daugiau nei kad mes. Savo kūnų savininkės. Mm. Taip. Tai aš tuo metu pradėjau dar radikaliau prisimti atsakomybę ir savo gyvenimą. Ne tik už tai, kas vyksta išorėje, mano karjera ir visa kita, kelionės, bet mano pačios kūno pokyčiai ir pojūčiai. Ir tada atradau, kad kiek yra daug nejautros mano kūne. Iš tikrųjų, aš tiek daug nejaučiu. Aha. Ir būtent per tas praktikas buvo ir nefrito kiaušinis, bet nebūtinai. Trasme, galima masažuoti savo jonį ir tiesiog paprasčiausiai su savo rankomis. Ką aš visą laiką mokau moteris per savo kursus, tam, kad patirti, kokia yra kartais nejautra, kartais magija, kartais mistika. Ir ten yra pastrigę tiek daug emocijų. Kaip mes galim daryti galbūt kūno masažą, ir jeigu mes darom tam tikrų taškų masažą, angliškai vadinasi de-armoring, tai armor, sakykime, geriau toks kaip šarvas, ir mes tarsi išmasažuojam jį taip, per tam tikrus taškus, ir ten yra daug traumų, daug išspūstų emocijų ir daug nejautros, taip? Tai mes galim tiesiog sumaišnyti savo kūno audinius ir paleisti tuos dalykus. Man tai atrodo daug efektyviau, dažnai, nei kad tiesiog kalbėti per terapiją 10 metų apie tą pačią istoriją. Nes tos istorijos gyvena ir mūsų kūnose. Okay. Ir juo labiau mūsų jonė. Mūsų, sakykime, seksualiniai srity. Ir mes pro masažą galim pamažu paleisti tuos dalykus. Taip? Ir pirmus kartus buvo neutra, kitus kartus buvo daug labai emocijų ir buvo daug ašarų. Čia tau pačiai, taip, ar ne? Ir aš esu mokiusi 100 moterų,
šitų praktikų ir šito kelio ir tai yra labai, sakykime, dažna kelionė daugelių moterų. Hmm. Įdomu, vat, kai tos praktikos vyksta vis tiek, aš įsivaizduoju, kad turbūt yra toks pasinerimas visiškai į kūnišką išgyvenimą, o paskui tai kažkaip, nežinau, galbūt vyksta kažkoks įsisąmoninimas, ar ne? Ir įdomu, nu, kaip tai atrodo ir gal tu prisimeni vis tiek, iš nemažai studenčių esi turėjusi, kokie būna atradimai iš to, ką paskui išsineša. Ja. Dažnai būna skausmo. Kai moteris suvokė, kiek kartų jį leido, kad peržengtų jos ribas. Vylintis, mhm, pavyzdžiui, kai dar nėra pasiruošusi. Arba atiduodant visą atsakomybę partneriai už tai, kad jį būtų laiminga, kad jaustų malonumą, kad jaustų susigeidžiama, kad jaustų susimotriška. Mhm. Taip ir suvokė, kad tiek visko daug yra jos kūne ir būna tarsi toks ilgesys ir skausmas viskas kartu, kad o Dieve, kaip aš niekada apie tai net nepagalvojau. Ir tada trasme jo sąmonė išsiplečia tūkstantį kartų ir savokia, kad čia yra tiek daug atsakymų, tiek daug emocijų, tiek daug intuicijos, kad meilė sau gyja visai kitokį skonį. Tai nėra tik tai nuėti į masažą galų gale. Yeah. Ar paklausyti gražios dainos, ar nuėti į koncertą. Taip. Tai prasideda čia mūsų kūne, kur viskas yra taip apčiuopiama. Ir būtent tada moteris sugrįžta į tuos tokius tikruosius namus, kuriuose jį gali gyventi, nu, ir turi gyventi visą likusį gyvenimą, tai yra mūsų kūnai. Ir mano pati didžiausia problema mūsų laikuose yra tai, kad mes visok nesijaučiame saugus. Šiaip gyvenime. Yeah. Taip? O kas reiškia saugumas? Man saugumas yra, kai aš galiu išbūti su viskuo, kas vyksta manyje, neatsijungiant. Mm-hmm. Nesubyrant, neinant į kažkas išorinės priklausomybės ar vengiant emocijų. Aš esu galiu būti su viskuo ir džiaugsmu ir skausmu. Taip? Ir kai mes negalim išbūti su tuo, kas yra, mes bėgam, mes ieškam atsakymų išorėj, mes persidirbam, mm-hmm, gerim visokius vaistus, kokie mums nereikia galbūt, taip? Ir alkoholis. Trasme, mes nuolatos bėgam. Jo. Tai man tai yra laisvė, sakykime, kai aš galiu būti savo kūne. Ir seksualumas, mano asmeninė nuomonė, yra pati giliausia gydomoji tokia jėga, nes seksualinė energija iškelia paviršių viską, kas nėra meilė. Mūsų baimės, gėda, nesaugumo jausmas, kad aš nesu verta tokio partnerio, kokio noriu. Taip? Mm-hmm. Kai mes einam pilnai kūną į seksualumą, ta viskas pasimato. Dėl to ten daug kas ir nenori eiti. Net baisu, ja, pamatyti. Ja. Bet kai su to išbūni ir išmoksti naviguoti tą teritoriją, nes vėlgi tai dar kita kalba, mhm, tada gyvenimas taip apsiverčia aukštinkojame ir būna taip gera. Manau, kad žiūrovėms gali iškilti turbūt klausimas toks, dabar gal jau jisai nėra labai keistas, bet statistiškai daugybė moterų negali patirti orgazmą. Aš dabar nepamenu, ar trečdalis, ar du trečdaliai, bet tai yra na, kažkaip labai labai didžiulis skaičius ir aš tikiu, kad į tavo mokymus turbūt ateina daug moterų, kurios galbūt niekada nėra to išgyvenę. Ar yra, nu, nežinau, su pirma gal tu gali papasakot, ar išeina dažnai, sakykim, tą perlipti, nes aš tikiu, kad taip, bet įdomu iš tavęs išgirsti. Ir ar būna, kad vis tiek nepavyksta? Jo, tai yra du dalykai, kuriuo aš nepažadu, dirbant šiaip kartu per coachingą. Tai yra, kad patirsim orgazmą ir kad rasi savo svajonių vyrą. Nes dažnai pas mane ateina su šitais klausimais. Ir galų gale, kadangi tai yra toks somatinis, tarsi per kūną einantis meilę savo kelias, kad tas orgazmas, jeigu įvyksta, ir dažnai įvyksta, tai būna toks kaip šalutinis poveikis, kad tai nebėra tai svarbu iš tikrųjų. Taip, ir dažniausiai tikslai keičiasi labai greitai dirbant kartu. Tikslas gali būti, kaip aš galiu savim taip pasitikėti, kad aš žinau kiekvienoje situacijoje, ką sakyti ir ką daryti, nes aš taip tikiu savim. Ir taip turiu drąsos užimti erdvę pasaulyje, savo kūnų, energiją, žodžiais, nuomonę. Taip. Galų gale kita moterims tikslas yra
susigražinti savo seksualinį geismą. Ir dažniau pas mane ateina su klausimais dėl geismo, nei dėl orgazmo. Ok, gal galim truputėlį pakalbėti, kur dingsta tas geismas? Geras klausimas. Labai platus. Aš tai žinau, kad labai individualu, turbūt, kiek, bet vis tiek tu tikriausiai pastebi tam tikras tendencijas, kuris dingsta. Jo, tai žinai, jis išsibarso per gyvenimą. Biški šiam, biški tam. Jo, tai nėra viena situacija, kur tiesiog paima ir numuša mūsų geismą, taip? Mhm. Tai įsivizuokim, kad mūsų kūne yra daug tokių kanalų, per kuriuos teka, sakykime, aplamai energija. Aha. Ir kur teka mūsų emocijos ir seksualinė energija, tai yra tie patys kanalai. Tai jeigu tas kanalas per daug metų mūsų gyvenimo, nuo pačių pirmųjų gyvenimo dienų, užsikimša, kai mes negalim verti, kai norim. Mums sako, per garsiai nekalbėk. Mhm. Nesijuok. Nesakyk, ką galvoji. Būk gera mergaitė. Būk vyriškas. Taip? Viskas kemšusi. Ir kai mes norim tą orgazmą patirti, norim geisti savo mylimojo, mes nieko nejaučiam. Nes niekas mūsų kūne nebejauta. Tai pirmasis žingsnis visuomet yra mūsų emocijos. Tie kanalai turi išsivalyti, žinai. Ir tokia nelabai seksuali metafora, bet žinai, kai yra vamstis po žiemos, kai mes bandom tiesiog atleisti, iš pradžių bėga rudas vanduo. Tai dėl to būna tie emociniai tokie paleidimai iš pradžių, kur nu, nėra lengva, nes ten daug visko. Nėra labai gražu. Nėra gražu. Ja. Šiaip man, bet kokios emocijos, ir man tai yra asmeniškai gražu, žinai. Taip, aš supratau. Bet tuo metu tikriausiai gali atrodyti, nu, aš įsivaizduoju ypatingai tam žmogui, kuris pats ilgai laikė tas emocijas, žinai, pirmą kartą paleisti, tai yra labai, nu, tokia. Kai mes galvom, kad yra kažkokios geros arba blogos emocijos, tai taip, mes viską kategorizuojam. Yra gerai būti džiaugsmingam, bet yra blogai jausti pykti. Ne. Viskas yra leistina, yra viskas ok, taip. Tai čia vienas dalykas. Užspaustos emocijos per visą gyvenimą. Kitas dalykas, kas liečia seksualinį geismą santykiuose, ir tai yra klausimas, kurį gaunu dažniausiai, tai yra, kad mes galvojam, kad geismas turi vykti kažkaip savaime. Aha. Žinai, mes susipažįstam, medaus mėno, viskas faina, naujas žmogus, ką jis apie tai galvoja, kaip jis kvepia, kaip jis šoka, viskas nauja ir įdomu, taip? Ir po to mes susipažįstam giliau, kartu gyvenam, galbūt susitokiam, vaikai, būtas, galbūt netgi bendras verslas, bendros atostogos, bendri filmai, draugai. Viskas taip supanešėja, kad tai yra super svarbu turėti pakankamai panašumo, artumo, taip, kad mes būtume suderinami gyvenime. Panašios vertybės, mąstymas apie pinigus, šeimą, religiją, sąmoningumą. Bet tam, kad įvykstų geismas, mums reikia erdvės. Nes geismas įvyksta tarp dviejų priešingų polių. Ir čia ir grįžtų tą mintį, kur sakiau apie priešybės. Tam, kad geismas įvyktų, yra pliusas ir minusas. Mes turime sukurti tą erdvę, kad mes galėtume norėti vienas kito. Ir čia yra visai kitoks įgūdis santykiuose, apie kurį žmonės nekalba, nes dažniausiai tai nėra apčiuopiama. Yeah. Tai yra toks jausmas, kai tiesiog laukiu, gal grįž mylimasis ir tave pririms prie sieną, žinai. Tu negali to įvardinti žodžius ar kažkaip pasakyti vienas, du, trys. Tai tarsi vakar su viena moterim kalbėjau, tai įvardinom kaip toks bičių dusgesys avily. Žinai, tas toks, tokia vibracija. Aš kalbu apie tai. Ir tas geismas yra įgūdis, kurį mes turim visi tobulinti ir ugdyti, jeigu mes norim išlaikyti tą seksualinį traškimą santykiuose. Aš neseniai, nu, negaliu sakyti neseniai, bet ir seniai, ir neseniai skaičiau knygą David Dedos, esi tikriausiai girdėjusi, angliškai jinai The Way of Superior Man vadinasi, ir dabar labai neseniai yra, buvo išversta į lietuvių kalbą. Super. Jo, vadinasi ypatingo vyro kelias ir jinai yra ir įgarsinta. Ir
šią savaitę mes ją pristatėm audiotekoje, tai tiesiog labai labai džiaugiuosi. Tai jinai, aišku, skirta labiausiai vyrams, tai vyrai, jeigu įdomu, kaip jūs galite, nežinau, netgi padėti kartais moterim pajausti tą, ir man, aš labai gerai atsimenu iš to knygoje vieną žodį, kurį aš dar nežinau, kaip jisai buvo išverstas į lietuvių kalbą, bet vat, žinai, tas jausmas, kur tu sakai, nu, kad noriu, ar ne, kad vyras, nu, vat, ir jis įvardė kaip tas ravish, žinai, nu, tokia... Taip, aš dėvinu šitą žodį. Ir aišku, jisai turi tokią negatyvę reikšmę, žinai, kurios, net nežinau, dabar nenoriu versti, bet tiesiog reikėtų suprasti, kad tame yra tas teigiamas atspalvis, žinai, tame žodėje. Ir labai, aš nežinau, sakau tiksliai, kaip išversti lietuvių kalbą, žinai, tas. Uh-huh. Kad tikrai visa ta spalva, ta žodžiai, išliktų, bet tiesiog visa knyga, jinai, nu, be abejo, atskleidžia visas tas spalvas, tai labai rekomenduoju vyrai, kam įdomu. Ir moteris, iš tikrųjų. Jo, moterim tikrai net nebijoju, kad tai irgi bus, bet aš tikiu, kad moterim gal ir daugiau knygų, gal, nežinau, gal tu netgi kažką galėtum parekomenduoti. Yra David Aida knyga moterims. Hmm. Dear Lover. Okay. Angliškai. Nežinau, latviškai yra išversta. Manau, kad dar, manau, ne. Dar ne. Jo, bet kadangi aš inicijavau iš tos knygos išvertimą į lietuvių kalbą, tai galbūt galėsiu pagalvoti ir apie šitą knygą. Okay. Taip, visiškai taip. Mm-hmm. Nėra tiek daug mokytojų, kurie kalbėtų apie poliriškumą. Okay. David Aida yra, sakykime, vienas tokių pirmųjų. Taip, bet tai nėra dar labai populiaru netgi ir dvasinėse bendruomenėse. Nes dažniausiai, kai prasidam daugelio dvasinis kelias, dažniausiai vyksta kažkokia didžiulė transformacija gyvenime, kuri nebūtinai būna pozityvi. Galbūt tai vyksta skirybos, lyga ar kažkoks didelis pokytis, kur priverčia žmogus susimąstyti. O kas yra dar daugiau? Aha. Taip. Ir daugelis pradeda nuo meditacijos, jogos, galbūt kelionės aplink pasaulį. Anksčiau vėliau ne visi, bet nemažai žmonių pasiekia kitą tašką. Kūnas, emocijos. Taip? Mm-hmm. Nes mes galim skaityti 1000 knygų, bet jeigu kūnas nepriima tų tokių naujų įspūdų, tos informacijos, kad tai taptų įpročiu, nu tai... Nelabai veikia. Nėra to išgyvenimo, patikimo, ja, viso to. Ja. Mhm. Ir tada galbūt kai kas perina prie seksualumo. Kai kurie ne. Ir poliariškumas dažniausiai vyksta maždaug šitame etape. Aha. Nes yra toks energetinis klausimas. Ir ne visiems iš karto lengva įsivokti. Mhm. Tai nėra taip lengva paaiškinti, kas tai yra. Dėl to aš kalbu per seksualinį geismą, nes žmonės visi man yra taip patyrę, koks tas jausmas. Iš tikrųjų. Ja. Ir aš tikiu, kad nemažai dvasinių ir praktikų yra įkeliavimą, apie ką Deida irgi truputėlį kalba, ir, nu, kaip ir pozityviai, ir negatyviai apie tai, kad mes, na, tarsi einam į tą, žinai, balansą tobulą, kur mes viduje suderinam savo vidinę moterį, vidinį vyrą. Mhm. Ir jeigu mes ir kaip čia ir poroje stengiamės būti tokie labai labai balansuoti, tai va ten ir dinksta tas geismas. Taip. Nes poliariškumas nevyksta ir geismas nevyksta, kai yra 50% vyriškos, 50% moteriškos. Mm. Turbūt 100 tos energijos, 100% ir čia 100. Tada mes esam tokie skirtingi, kad galvojam, kaip mes galim suveikti į vienumą. Mm-hmm. Taip, šyvas šakti, vyriška, moteriška energija. Yeah. Mes norim grįžti į vienį, kur viskas egzistuoja vienu metu. Dėl to suitis, orgazmas, tai yra du priešingi poliai susieina į vieną. Dėl to mes visi taip trokštam tą jausmą patirti, nes tada dingsta protas, dingsta ego, nieko nebėra. Mhm. Ir kaip pagalvoju, tokia per didelė perspektyva gyvenime, kiek žmonės daro tam, kad galėtų mylėtis. Kartais mylėjimas jis vyksta 5 minutes, orgazmas 5 sekundes, bet kokius kryžius keli žmonės nueina, kad tai pasiektų. Ja. Mašinos, karjera, rūbai, pasimatymai, žinutės, 3 valandas per dieną. Prasme, mes to trokštum. Serenados dainuojam, ten mokui. Taip. Krūjų. Tai yra tikra. Mes galime apsimesti, kad tai neegzistuoja, bet tai niekur nedings, jeigu apsimesim, kad to nėra. Hmm. Vyrai. Galim pakalbėti truputėlį apie vyrus. Taip. Man labai įdomu, turbūt pirmas gal dalykas,
ką tu esi jau pastebėjusi, atradusi, sužinojusi apie tai, su kokiom tom nuostatom klaidingom galbūt ateina vyrai irgi į tą temą, į seksualumo temą. Mhm. Nes taip, žinai, aš pats, jeigu stebėčiau savo transformaciją, žinai, nu, tai gal tiesiog labiau ne kiek transformacija, bet atskaitos tašką, nuo kurio pradėjau, tai man seksualumas, nu, seksualumas taip, kaip tu jį apibrėžė, apskritai neegzistavo, žinai, tai aš tikrai niekaip nebūčiau to įsivaizdavęs, bet ir seksas buvo iš esmės labai labai paprastas, žinai, lytinis aktas sueitis, kur, žinai, yra labai aiškus tikslas, taip, orgazmas, ir tai yra užprogramuota mūsų, žinai, biologiniam mhm. kūne, ir tu tiesiog kuo greičiau keliauji link to tikslo. Taip. Tai kas su tuo negerai? Viskas su tuo gerai, jeigu vyrui gerai. Okay, bet dažnai... Aš galiu papasakoti, kas yra manoma. Taip, papasakok. Ja. Tai kaip daugeliu moterų, sakykime, jų seksualinė pabudimo kelionė yra pabudinti, susigražinti savo orgazmiškumą. Mhm. Pasme, pilno kūno orgazmą, kuris gali tęstis valandas, kuris gali nuvilnyti per visą kūną ir kuris nebūtinai vyksta tik tai per klitorį pusę sekundės arba pusę minutės, taip? Tu susigražinti visą kūno jautrumą, malonumą ir pajutimą, tai yra moters kelionė, taip? Mm-hmm. Pas vyrą dažniausiai tai vyksta dažniausiai kitokiu tikslu. Iš pat pradžių vyras galvoja, o kaip aš galiu mylėtis ilgiau? Taip. Taip. Ir ta vyras praėjo domėtis ir anksčiau ir vėliau sužino, kad galima išmokti nuspręsti, ar aš noriu patirti ejakuliaciją, ar ne. Mhm. Nes daugas galvoja, kad seksas lygu orgazmas, orgazmas lygu ejakuliacija. Ir viskas. Ja. Bet tai nėra tiesa. Ir vyro, sakykime, tokia seksualinio pabudimo kelionė yra mokytis atskirti orgazmą nuo ejakuliacijos. Nes tada, prasme, ejakuliacija yra nuostabu, tai nėra nieko blogo, bet mes norim išmokti tai valdyti. Kada ir ar iš viso mes einam prie tokio tikslo. Mm-hmm. Nes tada mylėjimasis gali trukti ne 5 minutes, bet valandų valandas. Ir moteriai būtina patirti daug ilgesnę suitį, kad tai galėtų supalaiduoti. Nes moteris seksualumas veikia visiškai kitaip. Veikia per širdį, ja, per emocijas, per saugumą ir jai reikia daug daugiau laiko. Taip? Tai šitai pora gali patirti, ką aš vadinu, sakralų seksualumą kartu. Nes tai tampa kaip meditacija, mm-hmm, kurina per bangas, tai užtruko laiko, taip? Ir šnyra emocijos, tarsi viskas ten atsiranda. Ir tada vyras, kai gali patirti, sakykime, ilgesnį suitį, nemėgsi mm-hmm žodžio suitis, taip skamba mediškai, bet tai būnė. Tada ir jo orgazmas visai kitoks. Ir moteris, ir vyras gali tapti irgi multiorgazminiu, kaip ir moteris. Mm-hmm. Nes jis gali patirti energetinį orgazmą, kuris irgi nuvilnė visą kūną. Ir kai mes mylimės ilgiau, kai galim ištęsti visą tą akimirką, ir kai tai tampa meditacija, kuria daug meilės. Ir aš nekalbu čia apie vieną naktus trumpalaikius santykius, aš kalbu apie gilų intimų ryšių su mylimoju. Tada santykiai gyja visai kitokį pojūtį, gelmę. Ir tada vėlgi grįžtant, sakykime, Hermaną Hesę, taip? Ir tada, kas liečia kūniškumą ir dvasingumą, būtent šitoje erdvėje, kai mes dar pridam seksualinę energiją, tam viskas susivienia. Nebėra jokio skirtumo. Ir mums nebereikia palikti kūno, užspausti kažkaip save tam, kad jaustumėmės laisvi, išreikšti, dieviški. Viskas tą akimirką egzistuoja, kiek įmanoma intensyviausia gali žmogus patirti per savo kūną, per savo gyvenimą. Mhm. Jeigu tai nėra vienas nusidausio dalyko, ką galim patirti, tai kas yra daugiau nei tai? Jo, bet turbūt čia reikia patirti tai, kad suprasti, apie ką iš tikrųjų tu kalbi. Jo, bet kartai žmonėm yra naudinga žinoti, kokie yra pirmieji žingsniai, bet kartais yra naudinga žinoti ir kas yra įmanoma. Mhm. Taip, ir aš, sakykime, turiu savo partnerį, kuris Kevina, kuris moko vyrus panašių praktikų ir technikų. Ir tai nėra irgi lengvas kelias. Tam irgi reikia įsipareigojimo. Nes tam, kad vyras pradėtų kontroliuoti, ar nori ejakuliuoti, ar ne, mm, vėlgi turės susidurti su viskuo. Taip. Taip, taip.
Nes aš įsivaizduoju, kad vėlgi pas vyrų, žinai, tas pats, gal šiaip, žinai, visų pirma, dėl tos pačios ejakuliacijos, tai irgi labai įdomus yra tas dalykas, žinai, kai tu vat sakai, kad nu, nieko blogo, žinai, aišku, čia to, bet jeigu taip pabandyti save sąmoningai pastebėti, žinai, tame procese, kai tave kūnas veda, žinai, į tą kuo greitesnį ejakuliaciją ir atrodo, žinai, o čia dabar bus ta ejakuliacija, bus toks išsilaisvimas ir kai jinai vyksta, žinai, ypatingai, jeigu jinai labai greitai vyksta, toks būna, jo, būtent, supranti, tai čia ten aš skubėjau ir kai tu, žinai, pradedi tai pamatyti sąmoningai, tada gali atlipti nuo to tokio bandymo, žinai, kuo greičiau ten nukeliauti. Tai aišku, čia vienas, kitas dalykas, vat, apie ką tu kalbėjai, labai gražiai, žinai, apie tai, kaip tarp moterų bendraujant bendruomenėse, žinai, atsiranda tas toks rezonansas, tai yra, kai tu gali pradėti jausti vieną kitą tam gilesniam ryšyje, žinai, tai poroje irgi, kai atsiranda tas ryšys ir pajutimas, tada tu gali pradėti jausti, kad nėra taip, kad ir moteris, žinai, skuba ten, kad tu kuo greičiau, žinai, nu, ejakuliuotum ir kad visą tai pasibaigtų. Iš tikrųjų, jos vidinis noras irgi yra tame išbūti. Ir tada toks atsiranda, žinai, įdomus žaidimas tarp to, kur, nu, tu jauti vieną vertus norą skubėti, kitą vertus tu jauti, kad jeigu neskubėsi, žinai, iš to atsiras tas dar įdomesnis toks žaidimas ir tada atsiranda tas energijos nu, ratas toks, kur tu kaip ir bandai užtemti ir tad, nu, nežinau, man asmeniškai tai labai labai yra. Manau, tai yra pats vienas, rasme, įdomiausių, magiškiausių, mistiškiausių pojūčių mūsų kūnose. Mm. Taip, nes tada yra tas instinktas, kuris nori pratesti mūsų kaimynė, kaip čia pasakęs, taip. Tas instinktas egzistuoja, jis yra realus. Ir tada mes turim savo sąmoningumą, kuris turi sprendimą, ar mes tą norim eiti, ar ne. Ir ta vieta tas iššokis, tarp mūsų vidinio instinkto ir tarp mūsų sąmoningumo, tai yra tokia nereali meditacija, taip. Ir ką prieš tai minėjo, dar noriu paminėti vieną dalyką. Nes iššūk, kad Lietuvoje yra mažai informacijos vyrams apie tai, tai vienas dalykas, kuris yra kertinis vyrui pradėti šito keliu eiti, tai yra rasti kitų streso paleidimo būdų, kas nėra tik seksas arba ejakuliacija. Nes dažniausiai dėl to vyrai taip ir skuba tenai nueiti, nes dažniausiai neturi kitų būdų, kaip atsisakyti, praleisti tą stresą iš kūno. Dar alkoholis būna, jo, kažkoks rūkimas, bet tai irgi nėra tie pozityvus būdai. Tai va, tai pirmasis žingsnis būtų ieškoti kaip kitaip paleisti emocijas ir dažnai pykti. Jo, iš tikrųjų. Kita vertus, žinai, yra, vat ką tu paminėjai, kad yra ilgas kelias, ne, vat Kevinas, kur moko, aš nežinau, niekada nesumokėsis, ir, bet tiesiog prisimenant tą patį David Deidą, žinai, kad labai, labai dažnai vyrai įgauna tą įgūdį paauglystėje. Dėl to, kad apskritai su seksualumu, dėl visos tos susijusios gėdos, ar ne, netgi tėvam, nu, pavyzdžiui, tai ten ta pati masturbacija, žinai, yra tokia, nu, toks tabu, ir jeigu vyrai tai paaugliai šiuo atveju nedaro, tai jie stengiasi, žinai, kuo greičiau, kuo slapčiau, kad čia visą tai vyktų. Tyliau. Ir tada tas labai jo, iš tikrųjų, užprogramuoja vyrus, kad tai turi, vat, nu, tiesiog visą nervinę sistemą, kad tai turi vykti greitai, kuo, kaip sakai, kuo tėliau, kuo slapčiau. Taip, ir žinai, mano mentorė sako, kad ir kaip žmogus save užspaustų seksualinio pojūčio metu, kad ir kaip norėtų tyliai, žinai, ir greitai, bet negi ir labiausiai susispaudęs žmogus vis tiek išleidžia kažką garsą. Taip. Ir tai būtų tos labiau kaip nusičiaudimo trukmės garsas, žinai, ir tom ir viskas baigėsi. Tai ką norėtum pasakyti, kad ir kaip mus mokintų pornografija, arba netgi ir religijos. Religijos mokina, kad negalima seksas tik prokreacijai, kuo mažiau. Pornografija mokina vulgariai, tik tai pertrinti ir kuo greičiau pasėti tikslą. Nei tai neveikia. Taip? Bet mūsų kūnai vis tiek žino. Jie vis tiek jaučia. Jie vis tiek nori išleisti garsą. Vis tiek yra kažkoks kvepavimas. Taip? Ir būtent šitie dalykai, kurie yra mūsų kūnų išminti, yra tie pirmie tokie kelrodžiai.
yra kvepavimas, garsas ir judesys. Tai kas nori pradėti išsilaisvinti šiek tiek, tai savęs malonimas yra nuostabi praktika. Aš rekomenduoju visiems. Ir bet vėlgi nepaleisti stresą, nes yra nuostabu paleisti stresą kitais būdais. Ja. Bet vėlgi sakant, o ką jaučia mano kūnas visam kūne? Kaip aš galiu save liest, jeigu aš neturiu tikslo? O ką, jeigu mano visas kūnas gali jausti pojūčius? Taip. Ir vėlgi susitrugauti su garsu. Nes jeigu mes netgi ir per patį labiausiai spausti orgazmą, mes vis tiek išleidžiam garsą. Tai yra mūsų kūno išmintis. Tai yra iškoduoti mumise. Tai pradėti daryti su garsu. Pradėti daryti su kvepavimu. Nes tai yra tokie gan paprasti būdai, kaip padėti kūnai tiesiog išlaisvėsti, pradėti judėti, kad tie kanalai pamažu žinai atsikimštų. Vienas dar, viena tema, kurią šiek tiek norėčiau paliesti, jau taip keliaujant šitą mūsų pokalbį į pabaigą, tai man atrodo, kad tam, kad vystytųsi gražus poros santykis, seksualinis santykis, labai svarbu yra apie tai kalbėtis poroje. Nes tikrai turėti tokį, nežinau, tą emocinį intelektą, kad rezonanso būdu pilnai jausti savo partnerį ir abi pusės, tai yra labai sudėtinga. Ir galbūt ne tik, kad tai yra sudėtinga, bet pats pokalbis iš tikrųjų irgi jisai dažnai atpalaiduoja tam tikrą energiją, tu pasirinkti suprasta. Bet kaip apie tai kalbėtis, kaip pradėti, nes aš manau, kad daugybė porų apskritai apie tai nei kiek nekalba. Kaip pradėti, kaip tu jauti? Taigi, kalbėjimas ir komunikacija tai yra būtinai fundamentalūs dalykai, žinoma. Ir kai kalbėjau, kad moters seksualumas priklauso nuo to, kaip jie jaučiasi saugiai. Tai reiškia, ar jie jaučiasi emociškai išklausyta, suprasta, palaikoma. Nes jeigu ne, jis seksualiai neatsivers. Jokie vibratoriai nepadės. Aš vėjau šiaip netikiu vibratoriais, tarasme, jokiais tokiais frikciniais dalykais, žinai. Tai aš kalbu supranau apie emocinį saugumą, spalaidavimą. Ir komunikacija, kalbėjimas, sakykime, vienas paprasčiausių, natūraliausių tai patirti būdų. Ir tai irgi nemanau, kad tai turi vykti savaime, kai dalykai prisikupia. Vėlgi tam reikia šitiek pastangų ir tokio sąmoningumo, kur mes galbūt galime planuoti, kad, sakykime, trečiadienį ryte ir sekmadienį po pietų, mes tiesiog turim tokį poros susitikimą, kur viso pakalbėsim, kaip sekasi mūsų santykiams. Mes su Kevinu šiaip nuolatos visą laiką kalbam, bet vis tiek mes turim kartą per mėnesį tokį susitikimą, kurį sudėm kalendorių, kad tikrai vyktų. Ir mes einam į pokalbį apie mūsų santykius. Kas veikia, kas nelabai veikia, ko norėtume daugiau, ką norėtume patirti kartu, kaip pora per ateinantį mėnesį. Ar yra kažkas nuoskudos, kurį neiškalbėjom per praeitą mėnesį. Tai nors ir mes nuolatos apie tai kalbam, bet kai aš žinau, kad bus tas pokalbis, aš taip pasipalaiduoju, nežinau, kad, jei dar kažką bus, galėsiu viską pasakyti. Taip? Ir mes tai planuojam todėl, kad nerekomenduoju kalbėti apie sunkiausias, giliausias temas, važiuojant mašiną, plaunant indus. Tegul visi šitie dalykai, kurie gilina mūsų santykių ryšį, tampa ritualu, ceremonija, kažkas, ką švenčiam, ko rūpinamas, ką prioritizuojam. Toks gal ir nelabai, kaip čia, seksualus klausimas, bet tam pokalbėje jūs turit kažkokius klausimus, kuriuos užduojat. Tiesiog, jie yra užrašyti? Mes taip surašom, bet kartais jis įveda, kartais aš. Ir taip prigalvom klausimų. Tiesiog kiekvieną kartą gali būti šiek tiek ir skirtingi. Bet mes turim kertinius klausimus, kuriuo jūs minėjo. Pavyzdžiui, visą laiką pradedam nuo dėkingumo. Porą minučių, už ką esam dėkingi vienas kitam. Po to, kas veikia santykiuose? Kas man labiausiai patinka? Tai gali būti savybės, įvykiai, kaip jis man išklausė vieną akimirką, kai man buvo sunku, pavyzdžiui, taip. Kitas klausimas, kas nelabai veikia, kas galėtų būti kitaip. Bet vėlgi, vietoj to, kad mes sakytume, kokios problemos, tai yra problemos ir kokią aš matau sprendimą. Tai nėra bėdų turgų, žinai. Tai ir sakom, bet kaip galim tai pagerinti. Ir kitas klausimas gali būti, ką mes norim kartu patirti ateinantį mėnesį. Ir
Dar nepavyko, bet nupirkau šešai gunigutę, tai mes planuojam užsirašyti tuos dalykus. Kad po to kiekvieną mėnesį mes pažiūrėtume, aha, kaip sekasi. Ir po to baigimui vėlgi šitiek dėkingumo. Ir tai gali trukti, kad ir pusvalandį. Ir aš tikiu, kad netgi ir poros, kurios turi vaikų, gali atrasti kad tą pusvalandį. Per mėnesį, galbūt kartą per porą savaičių. Jeigu pora tai pradeda, rekomenduoju šiek tiek dažniau, nes bus ką išsikalbėti. Taip. Jo, įdomu tik man, kaip, sakykime, toj tokiai labai stereotipiniai poroje, žinai, kaip pradėti tą pokalbį, nes aš įsivaizduoju, kad nuo to pirmo pokalbio vis tiek viskas prasideda ir paskui tikriausiai gauna praeitį. Įdomu, kaip tą padaryti, kaip prasilaužti, kaip galbūt, nes tai dažniausiai vis tiek, aš įsivaizduoju, inicijuoja moteris, sakykime, atsakau, toj tokiai stereotipinėje poroje. Ir vyras dažnai yra toks, tas, kuris uždaresnis toje temoje. Ja. Tai jeigu inicijuoja moteris ir taip dažniausiai tai būna, tegu moteris veda tai, nes vyrui gal bus šiek tiek nesugu iš pat pradžių, ką čia sakyti, ką galvoti. Taip, čia varba čia kritikuos mane, o tai tokia jautri tema. Ir būtent perėsiu dabar į tą kritikos klausimą, kaip ir paminėjai, būčiau kaip tikėjusi. Su pirma, tai neturim iš karto į seksualumą į pačias giliausias gelmes. Su pirma, tiesiog sukurkim naują įprotį santykiuose, kad mes susitinkam pakalbėti apie tai, kaip jaučiamas kartu. Ir galų gale tai taps normaliau. Nebebus taip keista. Taip? Ir šiaip, gyvenimo planai, bet koks įprotis iš pradžių atrodo keistas. Taip. Ir tiesiog susitekėkim su tuo. Tad kas liečia kritiką, tai yra labai svarbu. Aš ką tik vedžiau 3 valandų dirbtuvės 60 moterų apie meną mylėti vyrus. Ir ten sakiau, kad kai moteris eina šituo, sakykime, sąmoningumo dvasiniu keliu, jinai pradeda pažinti save kitaip, jausti saugesnį gyvenime, labiau jaučiasi pasitikinti savimi ir reikšti nuomonę, tyrinėti save seksualiai. Ir vietoj to, kad jinai ateidų pas vyrą per protą su sąrašu, dabar tą ir tą ir tą ir tą padaryk, kad būtum vyriškas. Vyras ir taip jausis nesaugiai, kai pradės keisti santykių dinamiką. Moteris daro darbą, jisai ne, sakykim, kažkas keičiasi, galbūt pirmą kartą po 10 metų ir įsigalvojo, kas vyksta, ar jie manęs nebereikia. Tai vien čia noriu pradėti, ne tai, kad tiesiog net žodžio prasme įtraukti vyrą, kartu daryti darbą, nebūtinai, bet dalintis darbo vaisi su juo. Duoti jam tave giliau pajausti. Galbūt tu jautiesi labiau atsidavusi, mylinti. Taip, seksualiai ir emociškai nesvarbu. Galbūt tu giliau patiri save ir malonumą. Gali giliau atsipalaiduoti ir tuomet žiūrėti, kaip aplink gražu. Koks gražus lietus. Ir tiesiog tarsi maitinti savo mylimą į tą savo gyvybinę energiją. Nes vyrai to trokšta. Jiems savo kūnus gal šiek tiek sunkiau pajusti nei moterims. Taip, mes. Nu, yra tai iš įgimta labiau. Taip. Tai tiesiog ne per protą jos tarsi stumti į tą kelią. Bet duoti jiems dovaną savo emocingumo, malonumo, džiaugsmo, seksualumo. Ir jiems tada anksčiau ir vėliau gal bus įdomu. O ką tu čia darai? Turėjau vieną klientą, jinai sakė, nu, vaikšto pas mane vyras kaip katinas paskui lašinis. Tai būtiškai įsireiškia, bet tai veikia, energetiškai tai veikia. Todėl pirmas patarimas moterims nebandyti vyrų pakeisti. Kažkaip, nes jie nėra prokuotai, nėra nieko blogo, bet juos įkvėpti, juos tarsi energizuoti, žinai, duoti jums tą savo energiją. Ir jie tada natūraliai galbūt pradės augti ir keistis, bet taip, kaip jiems atrodys autentiška. Ir tai iš jų, o ne iš mūsų. Nu, šią gražią natą iš tikrųjų norėčiau pabaigti mūsų pagrindinę pokalbio dalį ir pereiti prie blitz klausimų. Taip. Netrukus dar 25 minučių trukmės Blitz Q&A su Aurika, kuriame paskelbėjom apie motivaciją, kasdienius ritualus, vizualizaciją, tikslus, knygas ir dar daugybę kitų temų. Tiesa, šis Blitz Q&A tik pino kontribirėmėjams. Pažiūrėkim, ką su Aurika spėjome aptarti. Kartais būna gilių emocijų, kartais nebūna, nesvarbu, bet aš tiesiog stengiu susikurti erdvę savo kūne, kur viskas gali iškilti, jeigu kažkas ten yra. Ir dabar tu esi visiškai tokiam kitokiam ritme, tavo darbas yra labai kūrybiškas, bet tame vis tiek tu turi kaip ir tikriausiai turėti tą efektyvumą, produktyvumą. Kaip tu matai tą temą, vat, kokias jauti pamokas norėtum perduoti? Tai pirmoji pamoka yra ta, kad
Nes kai viskas atrodo įmanoma, ką aš tada varysiu visą gyvenimą ir dirbsiu. Ne. Ir tada sustiprėjo mūsų vidinis kritikas. Ir tiesiog reikia to tikėtis. Vietoj to, kad galvotume, kad vidinis kritikas nori mums sugadinti gyvenimą, jis nori mums padėti. Susilygiuoti gyvenimą. Labai aiškiai. Mėnesinis ciklas ir planavimas gyvenimo darbų pagal jį, tai nėra jokai, tai yra būtina. Aha. Kokią priemonę bet būtum sugalvojęs dabar, aš manau, nėra ko nesubančius. Aha. Pagalvo, ką gali pagalvoti, tai maždaug viskas subančius. Garsiai neminėsiu viską, taip. Ir taip darau kelis etapus. Ir tada jaučiu, kad baigėsi darbo diena ir aš nepamečiau savęs. Ir tada galiu eiti vakarą į emocinį ryšį intimumą su mylimuoju, su draugais, būdama pakilėta. Vietoj to, kad būčiau pervargus ir noriu tik žiūrėti filmus ir valgyti čia apsužinai. Kviečiu paremti PIN adresu contribi.com/PIN ir klausyti šio pokalbio tęsnio. Jeigu laida patiko, būsiu dėkingas, jeigu uždėsi liuksą, o komentaruose parašyk, prašau, kuo tau šitą laidą patiko. Na ir žinoma, kviečiu nepamiršti prenumeruoti iš naujo kanalo. Beje, audio knygas, kurias aš parekomendavau, nuorodas į jas rasi šitos laidos aprašyme. O laidos tiesnys Contribi platformoje.